Gerai, klausau tavęs. Ką norėjai pašnekėti tada? Ką? Jo, tai aš norėjau apie tas diskusijas pasikalbėti, žinai, ten kažkoks buvo tavo video ir gal nežinau, priminsit argumentą ten. Keletą kartų tu vis mini, kad mes kažkaip tu, nežinau, čia Lietuva turbūt gal apskritai, neturim tų gerų prasmingų diskusijų. Ten buvo tavo konkretus pavyzdys, ten kai Petersonas su Bill Maher kalbėjo ir kažkaip pat tu ten labai pikai, kad jie vat, neturi, kad jie nori turėti tas diskusijas, bet kažkaip kalba, bet neturi, tai nežinau. Gal nuo šito atsispiriam, ta prasme, kas vat, tau yra tos tikros diskusijos ir vat, kodėl vat, tie du žmonės gal neturi tų diskusijų. Kodėl tie du žmonės neturi čia turbūt nežinau, nes šiaip yra sunku turėti diskusiją, nes ten dažniausiai būna nesutarimas arba reikia nu, labai tiksliai išnekėti, kas yra sudėtinga. Reikia žinoti ten paskutinius mokslinius tyrimus, nu, sudėtinga visą tą. Daug lengviau yra tiesiog susirinkti ir pašnekėti, kaip gerai būtų diskusiją turėti, ar kaip kiti negali susišnekėti. Toks, tai nu, daug lengviau ir labai dažnai tą aš matau, kai va susirenka du žmonės iš tos pačios pusės, tarkim, arba kurie sutarė. Tarkim, dėl dalykų ir vietoj to, kad ar ten kalbėtų ir ginčytųsi, jie tiesiog kalbės, kaip kiti nekalba jokiom temom, nes ten vieni kitus tildo, kas yra teisybė, bet realiai ir jie tada neturi diskusijos. O koks kitas, tai čia kodėl jie tą daro, o kodėl jie tada nedaro diskusijos, nes dėl to nesunku, palauk, ką dar klausi? Jo, bet tai va dabar žiūrėk, tai jeigu tarkim, nu Ai, kas man gera? va, tarkim dabar kitas tas pavyzdys, jeigu, na, mes vis tiek, tarkim, va tai yra tas Petersonas, tas Bill Maher, ta prasme, ir vis tiek mes kaip visuomenė, nu, įsivaizduokim, mes turim, ten, tarkim, yra nacionalinis transliuotas, tai mes vis tiek kažkaip turim engendžinti su tai žmonėm. Tai va tada va toks klausimas, tai čia turbūt tame ir yra tas, nu, problema, kad kalbėtis kažkaip visuomenei reikia, bet jeigu va tie žmonės, nu, va tarkim, tavo tie, va, kur tu diskutuoji su tais vatnikais ir panašiai, va tada jie, nu, jie tarsi sako, kad čia nori su jais kalbėtis, bet Daug kas sako, kad nori jo. kalbėtis. Jo, praktiškai visi sako, kad nori kalbėtis. Nu, gal ne visi sako, bet daug kas sako, nori kalbėtis, bet tada, kai reikia kalbėti, niekas nekalba. Aš nežinau, čia man atrodo tik žodžiai yra. Man atrodo tik žodžiai. Lietuviai apskritai nenori kalbėtis. Ką jie nori daryti, tai kritikuoti viens kitą, komentarų rašyti daug, bet jie nori atsako gauti. Ir taip, jie iš tikrųjų nenori kalbėtis, nes tas kalbėjimas yra ginčas, yra, nu, konfliktas. Man atrodo, žmonės to vengia. O kad kalbėtis reikia, aš sutinku. Tipo, todėl ir mėginu daryti po tas pokalbius visus ir kviečiu, nes man atrodo reikia ir aš noriu tą daryti, bet su tais, kaip sakyti, su vatnikais visais ta antra pusė, tipo, tarkim, ta kita pusė, jo kalbėti reikia, bet LRT, aš nežinau, ar aš esu matęs. Lietuva kalba buvo pasikvietę tą mokytoją, tarkim, ir kur buvo tos laidos, man atrodo, ten buvo apie pandemiją dar tuo metu. Dėl galimybių pasų, man atrodo, ten ginčijos, nepamenu dabar. Tai jo, pasikvietė, vat, keletą ir buvo, nu, visiška nesąmonė ten buvo realiai, niekas nesumoderavo normaliai ten ir nu tiesiog klykė viens ant kito, nu, bet bent jau pakvietė. Bet jo, labai mažai tokių ir aš nežinau. Tai kaip tu, ta prasme, tuos pokalbius tada manai, kad ten, tarkim, nu, teisingai buvo padaryta, kad vat, reikia kviesti, tai, tarkim, pavyzdžiui, Lekstutis Matulevičius ten vieną kartą kažkaip sudalyvavo LRT, aš nemačiau, bet ten irgi buvo pakvietę, tai, man atrodo, prieš porą metų ir ten tada daug kas ten irgi kažkaip labai taip negatyviai sutiko, nors ten tos diskusijos nebuvo, ten aš tik ištraukas mačiau, ten, žiūrėjau, ten nieko gero, bet tai. Tai tavo manimu, tai kaip čia tada, nu, reikia vat, daryti tokią diskusiją, kad vat, kaip tu padarėjai su. Jo,
Aš beje nežinau, LRT neprisimenu, kad Lėkstutis būtų, aš bent jau nemačiau, bet aš manyčiau, aš manau, ir jį reikia pakviesti ir jam pašnekėti, ir jį pastatyti prie žmonės, kurie iš tikrųjų nusimano ir tai ar politika, ir geopolitika, kad žmonės pamatytų, kad tai yra tiesiog prorusiškas ir nieko neišmanantis žmogus. Bet tai žiūrėk tada, nu, kaip čia pasakius, mes kažkokį turim, nežinau, vis tiek LRT yra oficialus kanalas, mes kažkokį vis tiek turim tokį, nu, palaikyti tokį gerą diskurso lygį, ta prasme, nes, nu, tiesiog jeigu vat, taip kaip tu, pavyzdžiui, dirbtum RLT ir va dabar kviestum visus iš eilės, tai ta prasme tiesiog, na, tai aš manau, tiesiog tie žmonės, na, naudotųsi, ta prasme, bet kas va taip galėtų sakyti, aš jaučiuosi, kad mano nuomonės nieks neišgirsta, tai va dabar turite mane kviesti, klausytis ir kai tą va, pasikviečia, tada nežinau, jie tiesiog nu nežinau, va tie visi tenais, ta, tarkim nu, jeigu kokį pasikvietę aš svečinu ir ten vien va ta bautizma eina, pavyzdžiui. Na tai aš nežinau, kokia nauda iš tokios tada diskusijos tiesiog, na jis ta žmogus tiesiog gauna platformą, jis vat, gali tą overtuno langą pasukti savo pusę, bet tiesiog, na, diskusija kaip ir, nu, nes diskusija šiaip turbūt, nu, nėra, bet koks kalbėjimas, ta prasme. Jo, aš nebijau gal tiek smarkiai, kad, vat, ta bautizmas, tipo, pasuks tiek žmonių, kad, nu, kad, vat, patikė, žinai, jo, nu, tipo, ar pasisuksi tą blogą pusę kažkokią. Bet realiai ta gera diskusija, nu, tokia iš esmės būtų gerai pasikvieti žmogų, kuris gerai, vota bautizmų užsiminės. Ten ir kiekvieną klausimą atsakinės klausimų. Bet todėl tos diskusijos ir vyksta. Tu pastatyk žmogų prieš jį, kuris žinos, kaip elgtis, nu, normalų, kur moka šnekėti, moka diskutuoti. Pastatyk prieš tą žmogų ir tas žmogus atrodys kaip klaunas, kuris negali jokį klausimą atsakyti, tik uždavinėjęs savo, atsakymą nedomina. Ir tada tas geras, nu, diskutuotojas arba galų net moderatorius labai aiškiai papasakos, nu, moderatorius gal gali sugeneruoti, atsakyk į klausimą. Tiesiog jeigu neatsako į klausimą, tai neatsako į klausimą, okei. Okay. Nu, tipo, parodyti vat, žmonėm, kad gerai, tai jie negali atsakyti klausimus, jie pats kelia klausimą, tai reiškia, nieko nenusimano apie nieką. Tai yra tokia švietėjiška, nu, tokia laida ir būtų tada, nes kuo durnesnis pašnekovas yra, tuo lengviau realiai būtų bet kuriam žmogui parodyti, kad jis tiesiog yra tūpas. O kai kurie žmonės, kurie ar, nu, pasimautų, tipo, ir patikėtų tais tupai žmonėm, tai jie ir taip ar taip juos stebi ir patikės. Na, tipo, mes, manau, nepabloginsim situacijos. Bet overall tokios diskusijos ir edukuotų žmonės ir parodytų, kaip reikia kalbėti ir kaip reikia nesutarimus spręsti tada. Ir galų galiai informuotų žmonės, nes man atrodo, didžioji dauguma žmonių yra ta, kur per vidurį sėdi, kurie iš tikrųjų nenusimano nei vieną, nei kitą pusę. Jie išgirsta, nugirsta kažką, tai man atrodo toks pokalbis labai labai aiškiai parodytų, kad viena pusė tiesiog yra išprotėjus. Bet tai tu taip galvoji, kad tarsi, čia toks, kaip tu prezimuoji, kad tarsi didžioji visuomenės dalis yra logiški, yra, ta prasme, visas tas, mato visas tas manipuliacijos, ten gali suprasti. Gal ne iš karto, bet jeigu jiem paaiškinsi, jo, man atrodo ne tai, kad jie logiški yra, jie tiesiog apatiški gan tokie yra. Kaip ten, žinai, tie rusai visi ten apolitiški, kurie tiesiog, nu, įsijungia naujienas ar įsijungia kokią laidą paklausyti, kas čia kalba, ką. Jie nėra taip, kad jie būtų radikalai į vieną arba į kitą pusę. Tai tokia, va, tiesiog masė žmonių, kur tu, man atrodo, va, tokią laidą parodant, labai gali pakreipti jos iš tikro, nu, jiems suteikiant tavo ten informaciją kartu ir parodant, kad viena pusė ten tik klikė, o kita turi informaciją. Nu, man atrodo, tas, ne tai, kad jie ten labai logiškai, bet tu gali paaiškinti tos dalykus. Kad va čia žmogus tiesiog kelia klausimus, bet pats į jokį neatsako. Nu tai, reiškia, jis nežino nieko. Arba jeigu žmogus pradeda įžeidinėti kitą, reiškia, argumentai baigia. Šia gan paprasti dalykai, kur, manau, suprastų netgi tie, kur ten labai nėra labai logiški ar panašiai. Na, bežiūrėk, bet tam tikrą prasme, vat, nežinau, prieš, vat, kai atsirado tie socialiniai tinklai, tai, na, tarsi įvyko revoliucija, turbūt, aš manau, kad tokia pat didelė, turbūt, kai šitos knygos spausdinti buvo pradėtas ten. Tai ir ten mokslininkai diskutuoja, kad čia ir tada reformacija atsirado, žodžiu, nes iš katalikų bažnyčios buvo ta teisė spausdinti knygas ir
tos idėjos, tai mes dabar vat, po 200 metų, manau, vat, vėl tokia pat revoliucija išgyvenam, dabar vat, yra socialiniai tinklai ir gali bet kas kalbėti. Tai vat, tarsi mes ir, na gerai, ten tarkim, jeigu kažkas ten LRT nenori, ar ten, nežinau, šiaip kokie kanalai nekalba, tai tarsi vat, jie gali kalbėti, nu, ir kalba iš tikrųjų atsirado ten visą tą alternatyvi medija, net pagal tos žiūrovus, ten koks Džiroganas, tai aš nežinau, manau, mainstreamas jinai yra, nors patikė tarsi kaip save, kaip ne mainstreamas. Tai, nu, tai kažkaip visą etapą žiūrėjus taip netrodo, kad vat, žmonės renkasi, atsirenka kažkokią gerą informaciją. Na, žiūrėk, net atrodo, kad tie visi jau plokščiažemininkai, kad čia jau prieš 100 metų išnyko, bet pažiūrėk ir vėl dabar, kai atsirado galimybė, tai jie kalba ir didėja, tai, nu, taip žiūrint, netrodo, kad vat, labiau racionali tapo visuomenė, kai... Jo, aš tau pritariu, kad... Pala, dabar aš save vėl girdžiu. Vienas. Piškai save girdžiu, kai kalbu. Dabar. Vienas dabar? Okei, okay, nebegirdžiu, gerai. Tai aš tau pritariu, kad žmonės tikrai, nu, protingesni random netapo, tipo, vien iš to, nu, bet dabar mes nieko ir nedarom realiai, kad taptų. Nes, man atrodo, tie pokalbiai būtent diskusijos tipo, kur tu gali edukuoti žmonės, kaip pasirinkti informaciją, kokie argumentai yra geri, kokie negeri, tas ir edukuotų jūs biškai. Nes realiai jo yra didžiulė problema, tai kad kokią tu nori informaciją, tokią gali paguglinęs rasti. Ten plokščia žemė gali rasti tūkstančius puslapių ir portalų plokščia žemėms skirtų ir visi nueis ir ras ką tik tais nori. Bet vat, tas vat, atsirinkimas informacijos yra problema, bet dabar problema yra ta, kad yra burbulai tos informacijos, plokščiažemių burbulas, ten vatnikų burbulas, nežinau, kokių ten religinis burbulas, nu, visi savo burbulą atras ir ten laisvai sėdi. Problema va tam ir yra, kad žmonės nesusiduria ir tie burbulai nebendrauja tarpusavį. Vat aš tą ir noriu, kad pokalbis ir ginčas būtų tarptų burbulų ir jeigu tu esi tam kažkokiam burbule, kad tu išgirštum bent jau balansuotą tą dietą ir kitų argumentų, kad tada jau galėtum spręsti, nes dabar problema ne tai, kad gal, nu, ir tai, kad žmonės nelabai moka atsirinkti, bet ir tai, kad tokiose, vat, nu, užsidaro ir kitos pusės net negirdė, kai kurie net nežino, kad egzistuoja ten normaliai ta antra pusė, ta ar kita pusė. Nu, bet jo, aš to pritariu, dabar mes nieko realiai daug ir nedarėm, kad informuot žmonės ar kad jie taptų racionalesni, bet man atrodo, vat, pokalbį tie diskusijos tam ir padėtų. Nu, reiškia, edukacija reikia švietimo sistemą biškai ten tobulint, bet... Bet tai čia, tai dabar kieno čia būtų atsakomybė, ta prasme, daryti tas diskusijas, nes, nu, teoriškai kaip ir laisvė, ir tie, vat, iš kitos pusės, tarsi, nu, jie gali kviesti, pavyzdžiui, savo laidas, tai kažkaip, vat, nu, nekviečia tų, kurie kritikuoja ar panašiai, tai, nežinau, tai, nes, nu, kitiems žmonėm, nu, nežinau, tarkim, atrodo, kad, nu, dabar jie turi savo didelius kanalus, tai dabar kaip čia mes dabar ir savo turim kviesti, o jie, vat, tarsi nekvies, tai, tai kas tas, ta prasme, turi būti, nežinau, aš veikėjas, sakyčiau, kuris, vat, kviestų, ta prasme, kažkaip bandytų. Aš sakyčiau, visi pabiškai, nu, kaip čia kas atsakingas toks ir kas, nu, visų pirma, laidose, bet kurios gali kviesti, bet realiai kai kurios nenori to daryti, kai kurios, nu, nes nėra tai žiauriai populiaru dabar. Nors, vat, neaišku, nes nelabai kas daro, vat tame problemu, neaišku. Nes šiaip dvikovos tokios patinka žmonėm. Kai buvo ten šitas Malinauskas prieš Švinių. Oi, kokie ten 50 štukų žmonių, 4, kiek ten live žiūrėjo, nepamenu dabar, kur rodė tą live, kur Tapinas, man atrodo, moderavo, ir ten, nepamenu, bet, tipo, tas konfliktas patiko, bet ten, aišku, buvo istorija iki to, žinai. Šiaip tie konfliktinės tos laidos, ten, kai dvi pusės, nu, ginčias, žmonėm patinka, konfliktas tas patinka, tai čia tiesiog gal pateikimo ir
Ir problema, ar užsiema tom, nes nėra tų pusių, kurios norėtų šnekėti, aš nežinau, nes vieną kitą laidą vat pasirodo ir jinai kaip ir populiari ten prieštarau klaidą, jo, kur ten mes dar iki dabar turim tos įrašus, reiveriai prieš laganus jaunimas, ten kur ten buvo apie cigaretės laidos. Tai tas formatas kaip ir žinomas ir vis kartas po karto, kartas nuo karto jį padaro. Bet nežinau, kodėl nedaro, bet tas, nu, atsakomybė, manau, visų, biškų, ką mes turim pats pradėti nuo savęs. Mes turim pats biškį labiau domėtis, pats biškį to labiau norėti. Tada, jeigu mes pradedam judinti gal savo giminę ir šeimą, ar bent jau savo aplinką, du žmonės, kurie turi nuomonę, kad net tiesiog parašytų komentarų, o tai gerai, pašnekam, pasiginčiam, pašnekam. Kad, nu, nuo savęs pradėti ir taip sukelt nors biškį susidomėjimą, kad dvi pusės ginčias. Nes bet kurie du žmonės pradės kalbėti tarp pusės ir ginčiatis, netgi du draugeliai gali, gerai, pasiginčiam apie tą tiesiog. Ir jie labai labai greit prieis, nu pre, gerai, aš nežinau, nežinau, ką mokslininkai sako, nežinau nieko. Ir tada atsiranda toks noras, gerai, norėčiau, kad ta tema kažkas pašnekėtų, kurie 20 metų studijuoja tą. Ir jie tada vat gali įsijungti tą laidą, pažiūrėti, aš žiūrėjai ginčias ir išgirsti abiejų pusių argumentus. Aš norėčiau, kad tai būtų, bet tas ateina realiai nuo labai, nuo mūsų visų tipo tas iš vis kultūros dalykas, kad tas diskusija, ne komentarą parašyti Facebook'e, net ten tiesiog pasiūs kažką, o tiesiog, nu tai gerai, einam ir kalbėti ir pasiginčyti. O tą tiesiog visi galim pradėti daryti. Nu, bet žiūrėk, dabar pavyzdžiui, aš nežinau, taip, nu tarkim, tas LRT ar ten koks Delfi, ten jis kaip ir gal nepateikė tokios oficialios nuomonės ten apie va šitos visus ginčius ir panašiai, ten yra, turi redaktorius savo ir panašiai, bet nu, man atrodo, vat kodėl dabar, tarkim, vat nekviečia. Tarsi, tai turbūt gal, nu aš bandau taip juos suprasti, tai turbūt dėl to, kad na, jie mano, kad jeigu norint ginčytis, tai reikia, kad ta prasme, kad nu, abi pusės būtų daug maž adekvačios, ta prasme, nes, nu, kad... Nes, nu, tarkim, tada, vat, kaip ir sakiau, diskusija, kad, nu, diskusija nėra apskritai bet koks, vat, kalbėjimas, tarkim. Pas, tarkim, aš ten ir pats savo ten rate giminių turiu, vat, kur, vat, taip panašiai mąsta. Ta prasme, nu, ir tos diskusijos tiesiog, na, jeigu žmogus, nu, nenori suvokti, jas niekur, ta prasme, neveda. Tai jeigu tu va tą visą, kaip sakant, dar kelsi į viršų, tai tiesiog, na, tu, na, kaip sakant, nes aš nežinau, va čia visai neblogas Reddit'e skaičiau, kad va tos, kai, kur dabar labai mėgsta debatuoti ir panašiai, ten, nu, yra tikrai YouTube turi, ten, tarkim, dėstinį daro, tas, šiek, kad labai daug lemia visi va tie retoriniai įgūdžiai, pavyzdžiui. Na, va, kaip, pavyzdžiui, aš dabar pirmą kartą kalbu viešai, tai tarkim, nu, aš ten mėgstu paskaityti, ten domėtis tais faktais, bet va, kai neturi tų įgūdžių, tai tu, nu, pralaimėsi prieš bet kokį ten, va, tas, nežinau, koks ten... Taip, bet ko, tai aš suprantu, nu, visų pirma, ten kelios laidos kvietė, ten buvo ir ta mokytos, kuta Astra, jo ten tos vardos, tai jie kartais pakviečia, rašo čatas, nes kad kažkada ten ir Delfi, atrodo, kvietė ir Orlauska ir panašiai, tai buvo, kodėl nebedaro to, tai kitas jau klausimas čia, kad pašnekovai turi būdų adekvatus būti ar panašiai, nebūtinai, man atrodo, kad ir visiškai šičiau gali parodyti žmonėm, nu, gan nemažai informacijos. Dabar tu visiškai teisus, kad vienas, kuris labai gerai išmanys tą, nu, debatų viską, kai jis jau geriau pasirodys. Nu, bet čia mes kalbame, jeigu kviesim vieną visiškai ten, nu, debatų meistrą, žinai, o kitą kviesim, nu, iš gatvės. Bet realiai taip dažniausiai nėra, nes mes, nu, ir, nu, bet mes va tą ir turim augint, žinai, kad būtų žmonės, kurie supranta, kaip iš vis debatai veikia, supranta tas strategijas, todėl mes ir turime edukuoti žmonės ir kad atpažintų, vat, nes dabar debatų žiūri, kai į Seimo pažiūrėjai, arba į tarybą kokią Kauno, ar į merus ten, ar į bet kokio miesto, žinai. Ir žmonės net nemato, kad atsakymo žmogus neatsakė. Ten kartais moderatorius pašėpė per tipo taip, nu, klausimas netoks buvo ten, bet vat tą reikia daryti, gerai, tu vieną, antrą laidą gal padarysi
ir vienas bus žmogus, kur tiesiog nieko nežino, arba kitas retoriškai stipresnis. Tai reiškia, kad antra laida, nu, nebus geresnė, kad ten neatsira žmogus, kuris pažiūrės tas, kuris, blemba, ne, čia visiškai blogai jis atstovavo mano pusę, aš noriu. Tai taip ir veikia, realiai tu pirmą padarai, argumentai, nu, pavaikšto, galbūt vienas teisesnis, kitas galbūt mažiau žino, bet tada iš to rutuliojas toliau, tie argumentai, kur pasakyti yra, ateina geresni ekspertai arba kurie bent jau kitų argumentų pasiūlys, tada jie diskutuoja tarpusavį ir mes gildenam temą į priekį. Bet, nu, kartu su edukacija, aišku, kaip atpažinti, kas, nu, kaip iš vis reikia kalbėti ir jo, man atrodo labai išsibalansuotų, nes abi pusės, man atrodo, galėtų atsiųsti savo tos stiprių žmonės, bet galų gale vieną pusę tiesiog argumentą labai silpną turi, tai jie ten siūsti ką nori, gali, kažin ar ten gerai pasirodys. Tipo, gal nereikia bijoti to, kad kažkas, kas tipo, nu, faktai yra jo pusėj, bet jis taip nemokės diskutuoti ir taip blogai pasirodys, kad tiesiog sunaikins visą pasaulį iš kartą, nes čia tokia jaučiu vat, baimė, kad vienas toks vat, debatas nevykęs tai mūsų pusėj, vos ne, nu, čia bet kurio tai pusėj, ir iš karto visi pasisuks nuo jo. Ne, taip nėra tiesiog. Nu, aš nežinau, bet taigi vėl tas pas pavyzdys, kad tos socialinės medijos, tai, nu, vat, tikrai daug žmonių renkasi ten va tos dalykus ir aš manau, kad na, tiesiog yra va tokių ideologijų, tokių įstikinimų, kurie vat, na, ir važiuoja ant to, kad, nu, jie tiesiog jų nebūtų, jeigu jie nebūtų suformuluoti ten ten, nu, visiškai nesilaikant faktais ir panašiai, tarkim, ten, nežinau, vėl, nu, tai ekstremai. Nu, jo, bet jų nebūtų, jeigu nebūtų žmonių, kurie patikėtų, tai čia taip veikia. Nu, mes negalim uždrausti žmonėm būti tupiems ir sugalvoti nesąmoningas teorijas. Tai visą laiką bus tiesiog nesąmonių visokių. Bet tai važiuok, kai yra demokratija, kai visi gali kalbėti, tada vat, vis laik atsiranda ta demagogijos problema, nes, nu, vat, kaip tu, vat, jeigu tu, tarkim, esi ten autoritaris kažkoks, nu, norėtum būti ir, vat, bet tu esi demokratijai, tai, vat, pirmas, tai vis laiką pirmiausias būdas, tai, vat, tu tampi tas demagogas ir tiesiog bandai tais visais savo argumentais, na, žlugdyti tą diskusiją. Na, pavyzdžiui, ten tas, vat, man atrodo, gerai pasimatė tas vat, Trumpo šito kompanijos metu, kai tas jo patarėjas, turbūt, manau, įtakingiausias, tas Steve Bannon, ta prasme, jisai, jo taktika buvo kaip ten tiesiog užgrūsti visą, tarkim, mediją tokiais beprasmiais teiginiais, nes, nu, visi žino, kad, vat, jeigu tu patiki teiginį, tai jeigu, nu, kažkokį, bet kokį teiginį, tai kad jį dekonstruoti, tu turi dėti ten 10 kartų daugiau šitų pastangų. Jo, tai, vat, jo tokia taktika buvo, kaip jis ten išsireiškė, Blood the zone with the shit, kažkaip man atrodo, tai buvo. Jo. Tai vat, ta prasme, tai, nu, kiti žmonės, ta prasme, nėra, kad, vat, kaip čia pasakyti, na, tokie paprastai linija, vat, kurie turi kažkokią savo tokią keistą nuomonę ir, vat, jie nori sakyti, bet, na, yra daug žmonių, kurie, nu, to naudojasi ir, ta prasme, kūrė tą visą savo idėjimą ant to. Jo, aš visiškai pritariu, yra labai daug demagogų ir žmonių, populistų visokių, kurie kūrė meluodami. Taip, aš su to ir mėginu kovoti. Kaip tu tada su to kovotum? Nes mano variantas ir yra. Dabar jie tiesiog savo vemę ir nieks jų nechallengina. Aš noriu padaryti, kad atsirastų, kurie challengina ir parodytų, kad gerai jie nusišneka arba klysta, arba strategijas naudoja blogas. Aš to ir noriu. Nes dabar tiesiog vieni tą daro, kiti tą daro ir abi pusės neinteraktina tarpusėje, tiesiog savo vėmalus veliai, nu, jie terivaro ir viskas. Žmonės į vieną burbulą pataiko, į kitą, bet nieks niekam nepaprieštarauja ir man atrodo, tai yra blogai. Todėl noriu, kad tarpusavį tada šnekėtų ir pyktus, o kai mes matom, kad Trumpas jau meluoja ištisai, aš noriu tada daugiau, kad debatų su juo būtų.
jeigu pasikviečia normalių žmonės ir ta debatai ne po 15 sekundžių atsakymų, kai jie ten tos rinkimus savo darė, o tiesiog davai tada dvi pusės ir tegu pašneka ir vienas kitą demagogų tegu vadina, bet tegu paskui argumentus, aš nežinau, nu, kaip tu su to kovotum tada, nes jo, taip yra pasaulyje dabar. Aš nežinau, man vis tiek reikėtų kažkokį įvesti, na, va, kai yra tas spektras ten kairė, dešinė, ir tarsi mes vat, visus dėliojam ten. Aišku, Trumpas ten būtų labai dešinė, ten, ir va, tai vis, galime įti per kairę, ir ten kažkokie komunistai kairėje, tarkim, ir vat, bet aš kažkaip manau, kad reikėtų įvesti kažkokią, nežinau, dar vieną ašį, tarkim, įsivaizduok tą ašis X ir dabar mes kitą ašį darom Y, taip. Ir tam būtų, tarkim, nežinau, nu, kai mes galim tą ašį pavadinti, ten, tarkim, kažkokio brandumo ašis ar panašiai. Ta prasme, kad, na, iš esmės, vat, skaičiau tyrimą, tarkim, mokslinį, vat, žmonės, jo, ta prasme, linkė visi į savo nuomonę, linkė į burbulus. Na, čia tas turbūt gentiškumas pasireiškia nuo seno, kad natūralus būvis žmonės, tai tiesiog gyvent gentise. Jo, ta prasme, mes galim kooperuoti, bet dažniausiai gentis, kurios kovoja su kitom gentimu, toks natūralus būvis. Nu, ir vat, dabar mes tos turim burbulus. Ir kad kažkaip, bet va tie burbulai, tai čia vėlgi, tu kalbėjai apie tos episteminius echo chamberius, tai kažkaip mes, sakyčiau, ir, nu, aš grįžtu prie savo tom, kad žmonės vis dėlto gali išklausyti kitą nuomonę ir, tarkim, kokia radikalesnė, bet, tarkim, jeigu tas vat, priešininkas, na, kaip sakant, yra good faith, tam tarkim, naudoja gerus argumentus ir panašiai. Bet žmonės, tarkim, savo burbulę, jeigu, tarkim, yra kitas priešininkas, bet kuris tarsi jo burbulę, bet turi kažkiek, truputį tik skirtingą nuomonę, bet jis, na, yra labai radikalus, ta prasme, toks, nors mažiausias, ten, tarkim, nesutarimas iš karto kelia konfliktus tokius. Tai ir vat mes, nu, aš noriu pasakyti, kad vat kažkaip to pasinaudoti galim, kad tą kažkokią rodyti viešai, ypač kalbant, tą protingesnę diskusiją, kad tarkim, nu, nu tarkim, mes, na, turim, aišku, priimti, kad teoriškai visi turi, gali turėti nuomonę, pavyzdžiui, tarkim, prieš LGBT, na, bet jeigu mes kalbame apie tai viešai, tai mes, nu, pasirūpinkim, kad tie va žmonės, kurie atstovaus tą kitą poziciją, jie, na, bus kažkiek, na, turės kažkokių rimtesnių argumentų. Tai jo, bet, tai ir ta prasme, mes per tada tą ašį, vat, kaip aš sakiau, tą Y, gal šiek tiek kelsim tas diskusijas į viršų, nes jeigu tu, vat, kaip sakant, tos nekeli, tiesiog, vat, tik duodi žmonėm kalbėti, bet, ta prasme, nu, tai nieko nesikauna. Tiesiog, jo, bet na, kodėl tu galvoji, kad diskusijos vyktų tarp kažkokių iš gatvės paimtų, tipo, nu, tai, nu, bet jos dabar nevyksta, arba vyksta labai retai, bet aš ir noriu tada, kad vyktų, tai kaip suprantu, irgi nori, tik tu nori, kad būtų aukštesnio lygio, bet jos ir bus aukštesnio lygio. Viena įvyks, antra įvyks ir bus. Kartais bus kokie prastesni pašnekovai, gal, bet, nu, jų ne viena ir ne dvi tada turėtų būti tiesiog. Bet su laiku tai aišku ir kokybė kiltų ir žmonės, nu, su idėja biškai labiau suprastų, kas tai yra ir koks formatas ir. Bet tai išeitis tada, nu, vis tiek diskusijos. Nes klausiu, kaip kovoti su demagogija, kurios vat pilna yra. Vieni populistai, kiti populistai, visi savo naratyvą varo, tai gerai, kaip su to kovoti. Tai edukuoti žmonės ir tada diskutuoti abiem pusėm. Jo, bet čia tada tiesiog jau klausimas būtų, kad, na, reikėtų kažkokių rimtų institucijų, ta prasme, kurti, kad tas būtų mokyklose mokama, nežinau, universitetuose, tarkim, kad, na, mes turim tas, pavyzdžiui, pilietinio ugdymo pamokas, kur, na, bent kai aš mokykloje mokinausi, tai ten tiesiog, na, pirmus metus ten kažkokį beisiką davė ten mokino, bet jau tarsi jau kaip po to jau
nestabėjusi, kad turėjom ir jau kažkokias turėjau įdomesnės diskusijas, net tiesiog tas per tas pamokas ten jau tie egzaminai artėdavo, tai va ir ruošdavomės tiem egzaminams. Nu, jau čia tarsi ta... Aš tikrai už tai, kad vaikus pamokinti, nežinau, kiek žinai tuo metu ten ir kokio amžiaus ten, nu, gali tos informacijos teikti, bet aš tikrai už tai, kad pamokyti, kas yra kritinis mąstymas, ten su pavyzdžiais kažkaip, jo, aš už tai. Tada jie užaugę galbūt bent suprastų, iš kas vyksta, arba ten kaip argumentą dėliuoti, arba ten elementarius dalykus, kas yra mokslinis procesas, kaip jis veikia, ten tos edukacijos visai nėra tokiems elementariems dalykams. Dabar aš nežinau, kiek tas... Ten, nu, šeštokui tu, ką žinai, paaiškinti tokius dalykus, bet gal vyresniam jau biškai gali paaiškinti. Bet jo, ta edukacija, man atrodo, visur gyvenime turėtų būti vis pamokoma, pakalbama apie tai. Ir problema ta, kad išeina, nu, niekad nesusiduria su tom tipu mokykloje, gal nepaaiškina niekad, kas tas kritinis mąstymas, pavyzdžiui, nu, taip, kad suprastų gal labiau. Ir tada išeina iš tos mokyklos ir, nu, nebent tu dirbsi kažkokiam ten ypatingam jau, ar studijuosi toliau ten tam specifiniam fildė, kur su to susiję, bet realiai tu nesusidursi su tom. Bet tada, jeigu būtų laida, kur diskusijos vyksta ir žmonės tiesiog tada vat, edukuotų, kas yra kritinis mąstymas, kaip vertinti argumentą, žinai, arba kaip veikia kažkokio argumentų dėliojimas. Nori, nenori, tu susidursi su tom ir būsi geriau informuotas. Tai jo, aš už tai. Jo, nu gerai, bet tai, okay, čia, bet tai vis dėlto gal grįžtam prie tokių praktinių pavyzdžių. Mm-hmm. Pavyzdžiui, na, jeigu konkrečia va, diskusija, tarkim, nu, apie tos skiepus daryti, pavyzdžiui, nu, ar mes, ar tikrai būtų ten, nežinau, aš nežinau, ten kokia ta Vasiliauskaitė pakviesti diskutuoti ten. Mhm. Nes kažkoks, nu, man atrodo, jeigu mes, vat, jeigu aš, tarkim, daryčiau, tai gal kažkokį, vat, žmogų, na, nes visi tie, ta prasme, aš manau, yra, galima rasti tikrai protingesnių žmonių, nu, kaip tu kaip gal skeptikų tų skiepų ir panašiai, na, kurie, nes, nu, jo, reikia pripažinti, kad, ta prasme, yra ten rizikus, tai skiepais yra, ta prasme, kažką valstybė blogai padarė, nu, vat, kaip mes tą savo politiką vykdėm, ten gal draudimų per daug buvo, gal tas blogai, ne, iš tikrųjų, ten, nu, buvo blogai, ta prasme, buvo, tas pasitikėjimo tikrai nepridėjo, bet... Bet tai vat kažkaip vat, nu, reikėtų vat surasti žmogų, kuris būtų vat, kaip sakant, na, eitų į diskusiją su pasitikėjimu, kad vat buvo tų vat klaidų argumentuotų ir vat aš tam pateiksiu tos argumentus, kur vat kita pusė gal nematė ir gal tas pastumėjo ten tų kokių radikalismų žmonių dar labiau radikalizuotis. Na ir vat aš tarsi atstovauju tą pusę. Bet vat, jeigu tu pažiūrėtum į tos lyderius, nu, va, tarkim, Vasiliauskaitė, vat šitie visi, kur prie skiepus kalba, na, tai jie, vat, aš nežinau, ar jie tiesiog, na, norėtų kuo daugiau savo dėmesio ir bandytų pateikti tą poziciją, na, tarsi, na, manau, po tokių diskusijų, nežinau, ar turbūt dar labiau kristų šitą visą pasitikėjimas institucijomis. Kodėl tu galvoji, kad Vasiliauskaitė pasirodytų geriau negu bet koks medicininis profesionalas? Tokia jau diskusija, kad gal kaip tik padidėtų skiepų tada skaičius? Ne, bet matai, mes, kai, jeigu turim kviesti tos žmonės iš, tarkim, tų pozicijų, tai mes ką, nu, mes tarsi turėtume kviesti jų kažkus atstovus, nu, populiariausias. Nes jeigu tu nekviesi tų atstovų, o pakviesi ten kažkokį, nežinau, nelabai žinomą žmogų, nu, tai jie sakys, kad čia ne, čia... prasme, čia nieko gero, ta prasme, čia jūs kviečia ten, vat mes esam tie atstovai, tarkim, vat koks Vėgėlė dabar turbūt, nu, didžiausias lyderis ten, jo galima sakyti, jau matosi ir į politiką bandys ir panašiai, tai vat jūs turite įkviesti, o vat ten tas, kuris tokia moderuota nuomonė turi, tai jo, vat jis čia ne mūsų, jis nestovauja. Aš nelabai supratau, tai kodėl tu galvoji, kad Vasiliauskaitė laimėtų ir tipo priverstų žmonės patikėti ją ir nesiskiepyti, nes man atrodo, netgi bet kas praškai laimėtų, bet koks medikas prieš ją laimėtų, bet koks medikas su minimaliai, nu, debato įgūdžiais. Nes Vasiliauskaitė, nu, turi biškį kalbėjimą įgūdžių, jeigu esi tam podcastą savo turi, bet, nu, aš nežinau, kodėl tu galvoji, kad va čia būtų minusas, nu, tarsi žmonės kaip tik mažiau skiepytus Vasiliauskaitės paklausė. Ne, man atrodo, pokalbio gero metu labai aiškiai išaiškėtų, kai visiškai nesupranta, kas vyksta.
argumentacija bloga, faktiškai neteisi, eksperimentės vakcinos lengviausiai paneigti iš karto, nu, taip pat tu labai, kaip tik tu laimėtum labai smarkiai. Ja, bet tu vėl kalbi iš tos racionalios pusės, ta prasme, nes... Ne, aš kalbu apie lygius. Tu galvoji, kad viena pusė bus, kad visi maždaug pažiūrės racionalų, bet abi pusės moka retoriškai papasakoti. Nu, mes kalbam apie, tarkim, lygus debatų, lygus žmonės ateitų. Sak, vienas yra teisus. Ir vienas moka tas debatų strategijas, gerai, ir kitas, tarkim, moka, arba abudu nemoka, bet vienas yra teisus, argumentus turi. Tai... Man atrodo, tas su teisėjais argumentais daug geriau pasirodys daugiau žmonių, nes jis mokės kaip pateikti informaciją. Tipo... Na, aš nežinau, žinok, man atrodo, aš tik skeptiškas, kodėl, ta prasme, taigi mes nu, tikrai turim tiek tų viešų asmenų, kurie vat, tarsi kažką vat, na, bando, tarkim, nežinau, ten... Ar tai apie skiepus, ar apie ten tas Ukrainą, apie šį pasaulio politiką, būti tais vat, balsais, tos, kaip sakant, na, pateikti tą kažkokią racionalią nuomonę, bet vis tiek, na, dabar mes įvertinkim, tarkim, per 10 metų tos argumentus, nu ir tikrai, manyčiau, poslinkis yra į nu, kaip audintos kitos Lietuvos naudai, tarkim. Nu, apskritai tokia bendra tendencija. Kad visiškai ne. Gerai. Nu, aš nežinau, tu gal aš... Pavyzdžiui, sakai žmonės tokie neracionalūs, ne? Ir žiūrėk, kiek žmonių buvo, kur prieš vakcinos ten kalbėjo, pavyzdžiui. Nu, bet vis tiek didžioji dauguma žmonių pasiskėpė. Tai reiškia, net tiek kalbėdami nenugalėjo tie antivakseriai visi. Didžioji dauguma pasiskėpė. Atrodo, ten virš 7% bent jau Lietuvos pasiskėpė. Ir, nu, o čia nu, man atrodo, bendrai populiacijos, kiek vaikų ten yra, tai realiai didžioji dauguma pasiskiepė. Tie Vasiliauskaitės ir panašiai, jo, jie turi savo publiką, bet tai yra labai maža, su 2,6 milijonų, nežinau, gyventojų, kiek jie turi tos publikos. Jie surenka, jokių balsų nesurenka, ten 1%, 2% būna. Pats aktyviausi, duok dėvė, ten vieną kėdį į Seimą gauna. Partijos ten 2% kartais ten net neperlipa. Tai aš nežinau, čia nėra taip, net nereikia didelio racionalumo turėti, kad ten iškapstyti, kai jie nusišneka. Problema yra ta, kad didžioji dauguma realiai ir pasiskiepėjo, bet jie negirdėjo gerų argumentų iš abiejų pusių. Jie tiesiog galvoja, ten tie psichai, ai, ten kiti psichai. Aš noriu, kad bent jau būtų teisus informuotai, o ne netyčia. Kad vat, būtent ir negalėtų kitą kartą atėjęs koks geresnis šnekorius pasukti tų žmonių nuomonės, kurie galbūt būtų tie... prie daugumos, kur tipo, nu, ta gera pozicija netyčia turi. Aš noriu, kad visos pozicijos, kurios laikomės, kad būtų tiesiog geriau informuotos. Bet dabar sakyt, kad dauguma ten šiftina į tą pusę, ne, visiškai ne. Dabar, kaip tik sakyčiau, pas mus Lietuvoje marginalai gan prastai laikos. Jų visi judėjimai sufeilino. Nuo šeimų maršo sufeilino, visos partijos, kur mėgino vienintis sufeilino, tarpusiai pykstas ištisai, jie nelabai ką pasiekė iš vis. Jo, tai gal skaičiu Lietuvos, skaičiu net gal tokia gal unikali šalis, nežinau, bet aš galbu apskritai va, tokio pasaulinio visų, nu, tarkim, bent jau vakarų visuomenių atžvilgių, na, tai bent prisimenu, pavyzdžiui, prieš 10 metų, ten prieš tas socialinės medijas, nu, žinok, tai tikrai kitaip atjautėsi tos diskusijos, ta prasme. Turiu meni geresnės jos buvo, ar papasakai? Nu, tiesiog tas, nu, dabar tikrai jaučiasi, kad, na, kaip čia pasakyti, na, įvyko tos fundamentalus pokytis, kad atsirado socialinį tinklą ir gali kalbėti bet kas. Ir ta prasme, na, ir tas tikrai pakeitė nuomonę. Man atrodo, nepakeitė nuomonę, o davė balsą žmonėm, kurie turėjo tą nuomonę. Man atrodo, čia yra miskoncepcija. Kaip, pavyzdžiui, atsirado, pavyzdžiui, tas pats Andrew Tate arba Trump, žinai, kur žmonės sako, matot, jeigu jie nebūtų galėję kalbėti, nu, tipo, ne, žmonės, kurie tikėjo tais dalykais arba mąstė panašiai, jie buvo. Tiesiog jos buvo kaip tik nuspaudę, nu, biškukai iš šoną, pavyzdžiui, ten rasizmo tema. Buvo gan liberaliai Amerika žiūrėjo, ten rasizmo negali būti tenais ir niekam net neleido šnekėtom temom. Nu, tarkim, su generalizuosiu. Kad, tipo, jeigu tu pasakysi kažką, jokios diskusijos negali būti, tu rasistas ir nešnekėk. Bet tu realiai nedavėjai argumentų jokių tam žmogui, nedukavai žmogaus, tiesiog
užtildė internete, ne. Ir tada ateina Trumpas, kuris vat pasakė tą dalyką. Ir pasirodo, tas pozicijas laikasi didelis kiekis žmonių. Ir tada jį palaiko, žiūrėk, išrenka į prezidentus. O tai vat aš ir noriu, kad būtų tie debatai, kad mes žinotumėm, kiek vat tiksliai yra tų palaikančių. Ir bent jau tada tie ir rasistai, ir kiti išgirstų visas pusės argumentų. Bet aš nemanau, kad tas žmogus pakeitė tų žmonių nuomonės. Nes tie žmonės išpopuliarėja ne dėl to, kai jie pakeičia nuomonės, o labiau, nu, labiau paima tą bazę žmonių, kurie buvo be balso. Nes man atrodo, tie Trumpai visi ir Andrew Tate, tie visi kilimai buvo dėl to, kad žmonės tiesiog mąstė, turėjo nuomonę, tarkim, neinformuotą ir gan tupą, bet jie turėjo tą nuomonę. Ir tada atsirado tie žmonės, kurie sakė, ką jie nori girdėti ir paėmė juos. Aš manau, kad to mes galim išvengti ir daug geriau su to kovoti, jeigu iš tikro šnekėsim ir duosim argumentų ir diskusija vyks. Tada tie žmonės nebus underground'e kažkokiam, nebus reikalo kažkokiam iš šešėlių išlysti žmogų ir juos susirinkti. Ne, tai bus diskusija, mes kalbėsim. Tai, kad tu tą pajauti šiftą, tarkim, kad čia Europa, pavyzdžiui, pradėjo rinkti gal biškai labiau dešiniuosius ten ar prezidentus kažkas ar panašiai. Jo, bet tai yra normalu, ta švituoklė, tas biškai kairieji, I guess, paėjo smarkiau galbūt, padarė ką nori, visuomenė sako, okei, okay, mums jau gana ir dabar biškai grįžo atgal, bet tas sviravimas yra normalus ir dabar jo parinko, bet nu, tas Evertono langas jau visiek pasistūmė gan gerokai ir pagal žmogaus teisės ir pagal tas kairiasias vertybės. Bet jo, aš nemanau, kad reikia bijoti to tipo, kad dabar vat kelio šalis biškai labiau dešiniuosius gal išrinko ar ten ar panašiai. Jo, aš net galvoju, kaip čia dabar net argumentuoti, nu aš gal, matai, aš sakau, kai atsirado va, tas YouTube'as, tai ir ta prasme prieš ten kiek 15 metų, tai va, nežinau, bent asmeniškai, tai pavyzdžiui, mane tai va, tikrai, na, įmetė į tą erdvę tikrai ir aš tada toks... tikrai vat, pastumėjo mane, vat, aš turėjau tokį etapą, vat, tą dešinę pusę, ta prasme, kad kai vat, kyla tie judėjimai, kad tarkim čia ten, na visi tie, kaip čia pasakyti, tas yra žodis IDW, žinai, ten tas intellectual dark web, tai vat aš buvau, žinai, tą pusę, nes, nu ir taip, žinai, iš tikrųjų, nu, man atrodo, kad čia to, žinai, korektiškumo per daug, čia ten feminizmas taip per toli kažkur nuvažiavo ir panašiai. Ir nežinau, ir kokius, vat, ten, aš klausiau, žinai, tos žmonės, kokius ten 3 metus, 4, žinai, metus, nu ir po to, žinai, nu, pradėjo griūti tas jų visas, žinai, tas naratyvas. O kodėl pradėjo griūti? Kas tau kai tu vat, į tą vat įnikai, tarkim, klausėjai ir kas tada pasikeitė, kad... Na, nežinau, na, tiesiog pastebėjau, kad, na, nu, vat, vėlgi tas, nuo to, tarkim, pradinio pasakymo, vat, kad ten, vat, kita pusė su mumis nekalba, taip, kad, vat, ten tu negali pasakyti, ten turėti kažkokios tokios nuomonės. Na, ir nežinau, aš ten vėlgi naudotamas to pančiu internetu ten pradėjau, na, aš, gal aš nežinau, gal tiesiog, kad aš nebuvau labai tokiam, na, aš jos klausiau, bet aš tokiam nebuvau labai tokiam burbulė, ta prasme, aš ir klausydavau ir tą visą mainstreaminę žiniasklaidą ir kitas nuomonės ir po to, nu, toks visiškas disonansas pasidarė, kad, na, kad kita pusė visiškai, ta prasme, gali išklausyti tas nuomonės, jo, yra ten kažkokių tokių radikalių, kurie negal, bet jeigu tu, nu, pateiki, ta prasme, ne kaip jie pateikė, bet, na, na, nedarai ten, nemisreprezentuoji tos pusės, o tiesiog, na, kalbi tais logiškius argumentais, pasakai, kad, na, aš jau su to nesutinku, ta prasme, su to sutinku ir... Ir, ta prasme, nieko nebuvo. Nebuvo kažkokio didelio ten backlash ar panašiai mano asmeniu. Arba ten kažkas pasakydavo tie radikalesni, bet jis, nu, aš taip suprantu, kad ten tik tai keli procentai jų yra. Ir kad turbūt tie visi radikalesni būtent ir, na, iškilo tos pačios medijos dėka. Ir, o šiaip tai, nu, jeigu kaip ir niekas nepasikeitė. Tai vat...
galima sakyti, grįžau tą pačią poziciją, vat, prieš kokius, gal nežinau, 3 metus, vat, kur, nu, ir mat, kur turėjau prieš 15 metų. Tai vat, padariau tokį lanką ir kažkaip tas, bet aš čia asmeniškai kalbu, bet vat, iš, žiūrint, tarkim, iš visos visuomenės, tai toks, nu, tikrai labai didelis šiftas, pavyzdžiui, nes prieš kokius ten 10 metų įsijungi YouTube'ą, ten visi tie labai, vat, apie, ypač toje gamerių kultūroje, ten apie tos, vat, žaidimus, bet tai ten, nežinau, kokie 9, nežinau, ten 19 nuomonių iš 20 būdavo ten, nu, toj antifeministų pusėje. Ir, dabar, man net nebūdavo kitokios nuomonės beveik. Tai, vat, o tarsi prieš ten dar 10 metų gal visi kažkaip, na, visą Amerikos visuomenė kažkaip tokia, man atrodė, daugmaž tokia liberali, moderuota. Ir vat kažkaip pasirodė, kad labai vat, galėtų greitai pakeisti visą tą naratyvą, jeigu ypač dar atsiranda, na, ypač, pavyzdžiui, Amerikoje ten ir tos korporacijos įmerkė daug, pavyzdžiui, tiem influenceriam, to prasme, ten, na, ten tos labai ir visą tą net politiką labai tos rinkos tais dėsniais veikia, ta prasme. Tai vat kažkaip man tas, nežinau. Aš gal nelabai suprantu, kas tavo, ar čia tyginys yra. Nu, nuomonė keičias, visuomenė keičias, mes dabar esam daug labiau, kaip čia, nu, visuomenė pasistumėjo, to seksizmo, nu, iš tikrųjų daug mažiau, suvokimas visai kitoks apie žmogų, jo. Mes pasistumėm gan gerai į priekį, iš tos pusės dar netobulai padarėm darbą, bet jo, dabar informavo visuomenę ir aš nelabai suprantu, ką tu nori pasakyti. Jo, visuomenė keičias, vertybės keičias pabiškai. Na, nežinau, na, kažkaip sakau, na, jaučiu, kad mes gal tiesiog skiriam mūsų nuomės, tiesiog aš gal labiau skeptiškesnis, aš tiesiog matau, kad, na, aš ne čia kaip yra diskusijos apie žmogus prigimtį, ar vat, žmogus toks geras daugiau, ar gal ar jį taip. Aš gal manyčiau, kad labiau toks nelabai, aš manau, kad gan lengva suklaidinti, apgauti, ta prasme, jeigu tokiu atsiranda galingesnių jėgų, ta prasme, tai. Jo, bet žiūrėk, tas vyksta dabar. Ar taip tas vyksta dabar? Tai ar mes pabloginsim, jeigu bus diskusija tarp tų dviejų pusių? Nes tas vyksta dabar, tos piktos jėgos, blogos jėgos, žinai, mėgina visi vieni kitus apgauti. Tai, nu. Ja, bet tai vat sakau, kodėl net ir aš nepasijaučiausi apgautas, tai, žinai, tais vat YouTube videais, kur sakiau, tai, nes vat būtent mane, vat kodėl aš ten buvau įsitraukęs, nes būtent per tą diskusiją, vat, kad čia reikia diskutuoti, kad visos idėjos lygios, ta prasme, kaip ten sakydavo, yra rinka idėja, žodžiu, nu, no, kaip ekonomika, taip. Ir teisingai, nu, ir tada. Ir vat, mes taip visus, bet viską diskutuosim, ir bet tiesiog, na. Ja, bet tu žiūrėk, tu, nu, netgi tu visai pavyzdys, tu nuėjai tą pusę, ir tu paklausėjai idėjų, ir atsirinkai, kad, nu, ne, vis dėlto jos gal per ekstremalios ar whatever, ir grįžai ten, kur buvai, kaip sakai. Tai, o ten net nebuvo atsako tom idėjom, ten net nediskusija buvo, ir netgi jiems nepavyko tavęs pagrobti. Tai o jeigu dabar įsivaizduok būtų, tu nueitum tenais ir jie vat pasakytų savo, bet tada iš karto jiem atsako, gerai, kol feminizmas tikrai per toli nuėjo, tu dabar irgi per toli nuėjai, ir vat randat kažkur, ir tu tada geriau informuotas, tu vis tiek grįžti prie savo idėjų, tiesiog dabar gal biškai jas rafinuotesnės turi, bet net jeigu be atsako tavęs nepasigrobėja, tai kodėl reikia bijoti tada, kad jeigu bus diskusija, kad pasigrobs, net tiesiog žmonės bus geriau informuoti. Ja, matai, sakau, kaip ir iš esmės, tai pavyzdžiui, nu, aš tai už tą diskusiją, bet sakau, kad, na, gal sakyčiau, yra ta kažkokia, na, kaip dabar, pavyzdžiui, per LT dabar buvo ta apie, vėl žiūrėjau tavo video apie šitą, apie lytinio švietimo ten įgyvendinimą tenais, tai aš sakyčiau, ten buvo visai gera, ta prasme, buvo vienas žmogus už, ten kitas prieš, ir ten buvo, nu, parinkta iš, sakyčiau, gan gerai. Nu,
iš to šeimų maršo, man atrodo, ten stovas buvo, ar šeimų sąjūdžio, kaip jis ten vadinasi. Jojo, tas vis pamirštas, nu jojo, ten, kurio pat tave pastovi lankosi, jojo, tas. Jis buvo mafijozas, man numetė kažkas linką, kad jis pasirodo kažkada, ar kai jaunas buvo, kažkai ten mafijai priklausė. Jo. Nu tai va, bet... At kažkaip, kai aš klausau tas diskusijas, tai aš, na, tiesiog norėčiau, kad ta kita pusė turėtų savo geresnius šituos, nu, reprezentuotojus. Jo, matai... Nes, na, tiesiog tie argumentai, kuris ten kažką, jis, vėlgi tas visas klaidas darė, ten tiesioginiai tų teiginių neadresuoja, ta prasme, bando pripaišyti, pavyzdžiui, tas kartuoja tą genderizmą, bet, nu, ta prasme, kas tas genderizmas, ta prasme, kažkokia tuščia sąvoka tapo, kaip ten tas anksčiau buvo kultūrinis marksizmas, nu, va, kai aš tada buvau YouTube, tai va, tas buvo tada, dabar, va, gal pasikeitė, tiesiog tokia neša tą vėliavą su tuo ir tarsi čia kažkas blogo, bet o kai paprašai kažką paaiškinti, tai numatom, to prasme. Ja, aš viskai beje pritariu, ir čia man atrodo didžiausia problema, kurią mes ir spręsim diskusijom. Nes, nu, vat, aš irgi noriu, kad ta opozicija būtų stipri, nes dabar jinai yra tokia silpna. Nu, ir netgi jos tie, kaip sakant, didžiausi veidai. Nu, nes dabar, kuom jie tiki, nu, yra tiesiog neįtikėtini dalykai. Ten visos sąmokslo teorijos eina, ten fanai plokščia žemė, kas antras, nu, nu, tarp tų žmonių, žinai, nu, tiek toli nuėjo, kad tu, kažina, rasi labai kažką protingo, žinai. Bet opozicijas, todėl ir pozicija dabar atsipalaidavus yra, nes jų nieks nečelandžina. Nu, tipo, nėra labai sunku nugalėti žmogų, kuris tik žemė, žinai, plokščia. Bet aš labai noriu, kad opozicija būtų geresnė. Ir, man atrodo, tie diskusijos ir padėtų. Nes jeigu tu ateitum į tokias diskusijas ir, nu, tavo pastoviai kartotum, nu, tragiškus argumentus, kur per savaitę ar dvi visi išmoksta tiesiog kaip counterin tos argumentus. Tu turi pakeisti savo poziciją kažkiek. Nes, nu, tu tiesiog kiekvieną tą diskusiją eisi ir pralaimėsi kas kartą. Ne, tu turėsi biškai jos geresnius, kad tu turėtum ką atsakyti. Bet čia ir prasėda, mes tada vystom jau diskusiją ir tobulėja žmonės. Ir tada jau ta diskusija gal vyks ne tai, kad žemė plokščia, žemė plyta, bet biškai jau tos dalykus, kur, nu, tikrai yra pasidalinimas, gal moralinis tai koks klausimas, kur nėra tokio aiškaus atsakymo. Nes dabar, jo, kur vienas ateina ir tiesiog kalba dalykus, kur per dvi minutės tu gali įrodyti, kai neteisybė yra. Čia tiesiog, dabar opozicija yra labai silpna, nes jinai nesusijus dažnai būna su iš vis realiu pasauliu ir logika. Ir man atrodo, tą reikia gerinti, nes man patiktų ta, nu, tarkim, dabar, nu, tarkim, dvi politinės pusės, ne, tarkim, Amerikoje, dešiniai, kairieji. Pasidalinimas yra stiprus, ekstremalai yra abiejose pusėse, bet kaip čia, viena pusė tik visom sąmokslo teorijom įmanomam. Tai jeigu mes sakom, mes norim, kad, nu, tipo, protingą žmogų pasimtum iš tos pusės diskusijai, tu nelabai jų ras, nes protingas žmogus netikės sąmokslo teorijom. Taip, bet, nu, su to mums reikia kovoti, su to overall bukumu žmonių, kad visų pirma gerai, grįžkit nuo sąmokslo teorijų, ir dabar mes biškai gražinam visus nuo ekstremalių tų dalykų, ir pažiūrim gerai, tai ar yra nesutarimas iš tikro kažkoks logika paremtas, kiek įmanoma ir tais argumentais. Bet jo, tas niekad nebus, jeigu nebus diskusijos, nes vieni gali vis labiau ir labiau eiti savo pusę, kiti vis labiau į savo ir nieks jų nečelandžina ir jo, man tas nepatinka. Bet jo, aš už tai, kad kuo stipresnius kviestis ir... Nes jo, nu, tipo, jeigu tu pasikviesi vatniką, kuris žiauriai gerus argumentus turės, ir tu tada, aš neturi atsakyti kaip. Ok, tai mes tada galbūt iš tikrųjų turim pergalvoti savo poziciją. Ir nebus taip, kad tu tiesiog, nu gerai, visiškai viską, ką sakėm, klydom. Ne, tai bus galbūt dėl vieno dalyko nesutarimas. Galbūt biškai pašiftinimas pozicijos dėl to vieno argumento, vienos tos minties ar panašiai. Ir man tas labai patiktų, bet jo, tai greičiausiai nebūtų, nes ten jie labai dabar neturi. Jo, nežinau, aš nematau čia minus, aš matau tik pliusus. Edukuojam visuomenę, mūsų pozicijos tampa labiau informuotos. Tuo tarpu mes priverčiam konkuruoti tas dvi pusės. Ne tiesiog vieni sako, kiti sako, vieni ten sąmokslų tiki, žinai, o kiti savo dalykais tiki ir jie niekad nesikalba ir tiesiog su savo pozicijom laikosi 15 metų. Man atrodo, konkurencija yra geras dalykas ir tiesiog skatintų kaip tik tų argumentų vystymas ir jie. Nu tai va, bet vėl čia, žinai, grįžtum, kad tai sutariam, kad jo,
reikia kviesti abipusės, reikia kalbėti viešai, bet vat, nu, kažkokių protingų, ta prasme, toj pusėje dabar nežinau, ten. Ką turi, tą kviečiam, tiesiog ką turi, tą kviečiam. Nu, nes kaip kitaip, ką turi protingiausi dabar, netgi tai, jeigu protingiausi Vasiliauskaitė, davai, jeigu ten tas, tas daktaras iš STI, kur yra, jeigu jis jums protingiausias, gerai, kviečiam jį. Jie ten penkis gal veidus turi, gerai, visus juos kviečiam ir su visai šnekam. Ir tada, matau, labai labai greitai pasirodytų, kad gerai, ta pusė vis dėlto, jie vis tiek turėtų sekėjų, by the way, nu, niekas nesako, kad jie išnyks tiesiog, bet dabar, ta, vis tiek didžioji dauguma žmonių vis tiek būtų sakytų, kad gerai, čia yra psichai, ir ten gal 5% juos palaikytų, kaip ir dabar gal yra, bet bent jau tada sakytų, kad jie psichai ir, nu, informuoti būtų gerai, žinotų būtent, kodėl jie psichai, o ne dėl to, kad kažkas pasakė, kad jie yra psichai, arba girdėjau, kad jie ten nusišneka. Tipo, aš to siekčiau. Ir tada tie, vat, turėtų evoliucionuoti, jie turėtų, jeigu norėtų virš tų 5% žmonių, pavyzdžiui, pakreipti link savęs, jų pozicijos turėtų keistis. Tada žmonės galų galė, kurie pavargtų, gerai, žiūrėkit, aš jūsų pusė, bet jūs visą laiką, nu, sutriuškinami ten esat. Būtų spaudimas, gerai, tai protingesnių žmonės tada. Kad jeigu vienas tiesiog vatabautizmų užsiema visą laiką, gerai, o tu gali to nedaryti tada, nes mes pralaimim kiekvieną kartą, nes jie vat paaiškina, kad mes tiesiog klausimus galim ir atsakymų neturim. Nu, tai man atrodo, tikrai įmanoma dabar kviečiam, ką tik jie turi geriausia, ir net jeigu jie šadaunini vieną kartą arba du, man atrodo, jie tiesiog privalėtų pasitemti. Arba jie tiesiog nebeitų diskusijas, bet tada, tada nu, jie patys kalti tada ir jų balsas išnyks, aš nežinau. Jo, nu, žinai, va čia mes dabar nesutinkam, tai pasimt, tu matai, kad yra tų radikalių gal kokie 5%, tarkim, ir vat tavo, nu, aš kaip suprantu, ir dabar, jeigu mes, vat, jeigu jie, tarkim, norėtų plėsti ten, na, tarsi patekti į Seimą, jie turėtų tarsi plėsti savo elektoratą, ir taip plėsdami tarsi turėtų, na, kažkaip moderuotis, patraukti platesnę publiką, ir na, tuomet galima sakyti, vat, atsitiktų taip, kaip mes norime, kad tada atsirastų iš tos pusės protingesnių žmonių, kurie taip galėtų daugmaž padoriai atstovauti tą poziciją. Jo. Bet vėlgi dabar, pavyzdžiui, pažiūrime tą pačią Ameriką, nu, tai visiškai taip nevyko, ta prasme, kiek aš atsitebiu politiką Amerikos, gal nuo kokių ten, nežinau, nuo 2005 metų, tarkim, nu, tai vat, atvirkščiai, ta prasme, buvo ten tokie moderuoti žmonės, ten tas McCainas, pavyzdžiui, tarkim, ten Romney, vat, buvo 2008 metų rinkimuose tenais prieš Obamą. Po to buvo tokie konservatyvesni, kaip Bušas ten, nu, jis tas jau tikrai religingas ten, už tas tradicinės vertybės panašiai. Nu, ir buvo ta mažesnė tokia, tokie visi tie konspirologai, pavyzdžiui, tokios kaip ir tos trys frakcijos. Nu ir vat, aišku, ir dabar fast forward iki šių laikų, ta prasme, tai, na, įvyko visiškai atviršiai, vat, kaip tu sakyti. Kas būtent įvyko visiškai atviršiai? Na, vat, kad ta radikaliausia pusė, jinai, vat, naudojasi tos, kaip sakant, nu, mes dabar kalbam ne apie visą Amerikos visuomenę, bet apie tos vat, konservatyvus, apie Respublikonų partiją. Uh-huh. Vat, jie toj partijai sugebėjo, ta prasme, tas vat, dvi pusės visiškai išmesti praktiškai. Bet žiūrėk, bet bet pasikeitė, tos radikaliausios žinutės net iš to pačio Trumpo dingo, nes jos nebepolino taip gerai. Tos visos sąmokslo teorijos, jos kaip tik ir sumažėjo, ir Trumpas iš tikro savo žinutės pakeitė biškiuką. Jis dropino daug dalykų, kurie tiesiog nustojo polint. Nes žmonėm arba atsibodo, kad jisai tą patį kartoja ten ištisai. Ir biškiuką visiškai pasikeitė, jeigu žiūrėti, ką Trumpas kalbėjo ten COVID-o įkarštį ir kokiom konspiracijom dalinos ir panašiai. Dabar jis netgi daug labiau moderatas. Aišku, vis dar nedropino tam tikrų idėjų.
Bet, nu... Na, aš nežinau, ar tu stebi politiką, man, aš nematau, man atvirkščiai atrodo, jis kaip buvo prezidentas, tai jis, na, privalėjo kažkiek moderuotis, pavyzdžiui, dėl tų vakcinų, ta prasme, nu, taigi ne, jo buvo... Ne, taigi buvo fucking wild tada kaip tik, jis visiškai nieko nemoderavo su jas. Leiskitės blyčią, Fauci atleisti, dabar praškai nieko apie tai, nu, aišku, dabar temos apie tai... Kaip čia? Ne, nu aš nežinau, bet nu, ar tikrai tu žiūrėjai, vat, ką jis dabar kalba, kokia kompanijos rinkimų ta retorika. Nu jis dabar nedalyvavo debatuose, tai... Jo, bet tai, ta prasme, jis, bet jis, va, tam ir esmė, kad jis ant tiek yra populiarus, ta prasme, pažiūrėk tos, kiek tenais jisai turi, nežinau, jo, 50% tik visi ten atsilieka, ta prasme, 3 kartus. Jo, jo, nu, čia, bet tu maišai dalykus, jo, jis republikonų primaris dabar tikrai pirmauja, bet republikonai neturi gerų kandidatų. Ir vienintelis šansas jiems, koks bebūtų, tipo, yra Trumpas. Bet paskui, jeigu žiūri bendrą, Trumpų reitingai žiauriai blogis prieš Bideną dabar labai pralaimi. Tai, tipo, jo, jis republikonų partijoje bus, tipo, greičiausiai tas, bet... Jo, bet aš norėjau, kad mes apsirbuotume republikonų partiją, ta prasme, nes, na, kaip sakant, jeigu turis... Jo, jis republikonų partijoje vis dar populiarus, nebe toks populiarus, koks buvo, bet vis dar populiarus. Bet jo žinutė transliuojama buvo daug labiau dabar moderatesnė per paskutinius porą metų, negu kad buvo, pavyzdžiui, prieš 4 metus arba prieš praeitus rinkimus. Na, nežinau. Na, jis man toks yra, žinai, klasikinis autoritarinio tipo politikas, jo. Tai nežinau, tas ir visi jo remėjai, tas, nu, vėlgi, užinyti ten reddito, to smaga paskaityti, na, jis subreddito's ir panašiai, nu, tai... Visa bazė, ta prasme, nu, nepasikeitė, ta prasme, jie kaip palaiko jį, tos idėjos, ta prasme, tai ir vėlgi, nu, kad pažiūrim netgi antras ten tas desantis, jo, tai tarsi buvo tokia, kaip sakant, na, viltis, vat, kad bus jam konkurentas, nu, ir jis ten vienu metu buvo populiarus, bet tai jis ir pats permeta visą retoriką, ta prasme, nu, jis nėra nusaikesnis praktiškai. Jo, bet žiūrėk, bet jo, buvo, vat, žiūrėk, desantis atrodo bus naujas išgelbėjimas, ir tada jis pradėjo šnekėti, pradėjo leisti cringe video, kur prieš 5 metus jau buvo cringe video, dabar tu čia leidai su Hitleriu lygini demokratų ir panašiai, ir žmonės pamatė, kad jisai retorikoje absurdiška, kad kalbėti nemoka nieko, nu, tipo, už niekais ten nestovi, ginčytis nemoka, ir iškart viskas, jo reitingai krito dabar kiek 15%, nežinau, turi 17%, nepamint dabar. Nu, bet tai sako, čia mano argumentas, kad vat, yra taip blogai toj partijai, kad net antras pagal populiarumą irgi, nu, tą pačią politiką, kaip sakant, vykdo. Nu, bet jo, bet tai ir parodo, nes prieš 5 metus tai suveikia Trumpui. Ta vat retorika suveikia, o dabar net neveikia jinai. Tai ir parodo, kad gerai, kai jūs buvo sutriuškinti, jūs privertė dabar biški moderuoti savo pozicijas. Nes jie dabar nėra tokie ekstrem, o kai bando būti, tai neveikia. Net vidui partijos realiai. Kiek žmonių netgi dabar... Ne, palauk. Nu? Kažką mes visi nesuprantam. Nežinau, man tai atrodo atvirkščiai. Tai respublikonas, nu, jis, tai yra Trumpas, yra jis paraid, kaip sakant. Nu, manau, taip, grubiai. Tarkim. Desantisas irgi. Nu, vien, pavyzdžiui, žiūrint, kaip jo ten šūkis... Jo, pasakai, ką tu nori pasakyti, nes aš nežinau... Ta prasme, kad visas šitas ekstremizmas užvaldė visą Respublikonų partiją. Ne, absurdas. Pažiūrėt... Tai nėra tiesybė. Nu, bet tai... Aš tu kalbė apie ekstremalistus. Respublikonų partija yra ten 9% jos bus dešinieji, bet ekstremistai bus labai mažas procentas. Kaip ir demokratų pusė, tie ekstremalų žmonės bus gan mažas procentas. Ekstremi yra ir grinai nacijai, tai jau, kur demokratijams jie su action nori sugriauti. Ne tai, kad, nu, institucijom netikiu ten, bet jie action nori sugriauti demokratiją. Tokių yra mažai, tikrų ekstremistų. Kiti, vat, ką ir matom, nepasimauna net ant desančių, kuris daro realiai tą patį, ką Trumpas darė prieš 5 metus ar ten prieš 4. Nes tas jau nebeveikia. Netgi nuo Trumpo nusisuka kai kurie tie labiau moderuoti republikonai, nes sako absurdas. Dabar, kai matėm netgi debatus buvo, ar remtume Trumpą. 4 pakėlė ranką, 3 tada galbūt vienas nepakėlė. Tipo, netgi republikonai nebepalaiko tokių ekstremalių pozicijų, kokias palaikė prieš 5 metus. Kad ekstremistai tie 5 ar ten, tarkim, 10%, jie visą laiką palaikys. Nu, tipo, čia tu to nepakeisi, jie jau taip įsitikėjo, kad jų niekad nepakeisi ne vienoj pusėj. Bet dabar sakyti, kad republikonų partija tokie pats ekstremalus, kokie buvo, oi, ne, nesąmonė. Nes jie, nu, matos, kaip jų žinutėse tas pasikeičia ir dabar tų dalykų nebepalaiko taip.
Nes vis užpiso, tiesiog jei gali kartu sakyti, kad tenais reikia baliklį leisti į venas, nu, taip pat galų gale užkni žmonės. Ir jo ten iš idėjos, kai kurie ten jojo trumpas, nu, iš čia nusišnekėjo, gerai, čia nusišnekėjo, gerai, čia nusišnekėjo, nu, ir vat galų gale ėjo, nusišnekėjo ir tas užpiso. Ir republikonai nori, kad jų kandidatai būtų geresni. Jie dabar problema yra ta, kad nelabai turi tų kandidatų. Tai jie dabar kenčia ir bus tas rebūtas, aigės jų toj partijoj po biškį. Bet jo, man atrodo, ir tai yra geras dalykas, nes Republikonų partija neginčiamai turės grįžti geresnį, jeigu nenorės kada nors demokratus challenge'int. Jie turi dabar galbūt išleisti vat, kažkokius kandidatus, kurie biški bus populiaresni tarp tų moderatų ir panašiai, nes ką, jie daugiau nieko nelaimės, aišku, ne, tai jie kažkada turės tą pakeisti. Nu, žinok, tikrai domiuosi ilgai Amerikos politiką ir kažkaip, nu, visiškai tarkim, gerai, ten Trumpas pralaimėjo, ten kažkiek pakryto, bet esmė, kad, žinai, mes dabar žiūrim ne į kokinčius, vat, gal reikia kreipdėmės ne į rinkimus ar panašiai, bet, pavyzdžiui, nu, vat, gerai, konkretų pavyzdį pateiksiu, vat, tos sausis šeštos, tas, nu, kaip tą pavadinti, tas... Nu, insurrection meetingas, ar kaip pasivaikščiamas po, okay, sure. Tai, pavyzdžiui, nu, pavyzdžiui, prieš, ten nežinau, kokį 10 metų, kai būdavo ten, va tie visi sociologai, nu ten tikrai Amerikoje labai daug daro tų tyrimų, nu, ir, arba kai, tai va kažkur, kad tokį dalyką, pavyzdžiui, palaikytų ten, nu ir buvo anksčiau, jau, ta prasme, prieš tą January, ten tokių kalbų, ten kažkokių radikalų, ten kažkas tai pasisakydavo, kad čia gal kažkur su deglais reikėtų pražygiuoti. Nu, ten kaip ir Lietuvoje mes turim ten, kur pražygiuoja su deglais, jo. Tai ten, nežinau, kokie gal, nu, keli procentai buvo tokių palaikytojų. Tuomet įvyko tas January 6 ir tuomet buvo skilimas, ten vieni palaikė, kiti ne. Bet vis tiek, kadangi, nu, prezidentas buvo Trumpas, jis buvo pagrindinis respublikonas, na, tai jis, tikrai daug respublikonų permetė į tą pusę, kad čia, nu, ta, bandė normalizuoti tokį dalyką, kad, nu, čia jis kažką netaip sakėte, netaip supratot ir panašiai. Ir, pavyzdžiui, po 10 metų mes dabar turim, kad, o dabar skaitau, kad daugiau nei ketvirtadalis respublikonų palaiko, ta prasme, šitą visą, kad čia buvo visiškai normalu. Jo, dėl January 6 tikrai pasikeitė tas biškai. Jo, bet arba, pavyzdžiui, pusė, ten 50% sako, kad čia visiškai normus dalykas, čia, ta prasme, galime tai diskutuoti. Nu, jo, gal mes 100% nepalaikom, bet... Dėl January 6, jo, man atrodo, pradžioje buvo, kad netgi republikonai sakė, ble, čia taip neturėtų būti, dabar, jeigu ten Polina, man atrodo, daugiau pasisako, kad, nu, tai buvo visai reasonable parodymas. Bet o kodėl tai buvo? Nes nieks nediskutavo ir nekalbėjo ir leido, vat, Trumpų ir ten republikonams pastovi tą naratyvą be jokio challenge'o siūsti. Tada demokratai siuntė savo radikalus, kad jos ten tildytų arba ten debilais vadintų, bet diskusijos ir nebuvo. Va čia tik vienas jo, iš tų dalykų. Čia net apie diskusiją mes kalbame, mes kalbam apie... Jo, kaip tu tikėsi nesiradikaliu, kaip tu ever galvoji žmonės nekrypsi tą pusę, jeigu tik vieną nuomonę girdės, nu, tai tu ir apibūdini burbulą. Aš sakau, kad diskusijos ir padėtų tą vat pakeisti. Oi, nu žinai, bet žiūrėk, tai aš norėjau pasakyti, kad Respublikonų partija maždaug ketvirtadalis, ta prasme, kad vat, pervesmas realiai yra vos neteisėtas, ta prasme, dalykas, kad gerai. Mes tai palaikom ir ta prasme... Jo, žiūrėk, aš tau pritariu, aš tau pasakiau, taip, dėl January 6, taip, žmonės pasikinam, bet čia vienas dalykas yra, nu tada įvertinam 10 skirtingų dalykų ir Trumpo nebepalaiko dėl to. Dėl tų dalykų. Arba bent jau jis turėjo moderuoti savo nuomonę. Nu, tai kai kurie dalykai pasistumėjo biškai, bet overall žinutės transliuojamos dabar yra biškai kitokios. Jos daug labiau moderat, negu kad buvo prieš 5 metus, kur visos samokslo teorijos jau į trasą. Dabar taip nebėra. Kelios dar eina, keliom pasistumėjo iš viso dar labiau ekstremaliai. Bet overall, jeigu visus dalykus lyginsi, žinutės gan labiau moderat buvo. Ypač dabar, kai netgi partija daug mažiau tą Trumpo palaiko, nes jis ten teistas, nu, tos teismus dabar, kiek ten 90-ųjų indictmentų sulaukė. Taip, o netgi republikonai dabar žmonės jau... Buvo, žinai, ta idėja ten, ar ten, žodžiu, ar išliks tas trumpizmas be Trumpo, žodžiu.
Tai vat aš dar norėjau diskutuoti, kad vat yra partija ir vat sakyčiau ketvirtadalį jos elektorato, ta prasme, visiškai teisė, nu, padarė autoritariniais žmonėm, ta prasme. Jo, ten Trumpas, ten gali reitingai keistis, ten Desantis. Aš nesutinku, kad padarė to žmonės autoritariniai žmonėm. Tiesiog vienas klausimas ir žmonės neinformuoti sako tą poziciją. Jie negirdėjo argumentų į kitą pusę, jie nematė diskusijos. Tai, man atrodo, yra random žmonės, kurie, kaip dabar paklausė, ar homoseksualumas lyga. Jiems yra pohui, bet pasakys ten 25 procentų, kad ar ten 3 procentų, kad lyga yra. Ir, nes jie tiesiog nėra girdėję jokios diskusijos, nėra girdėję priešingai. Čia yra tiesiog, nu, jie netapo radikalais, jie netapo extreme left, ar ten tai extreme right, jie tiesiog nežino geriau. Diskusijos tą padėtų išvengti. Bet overall, žinutė, Republikonų partijos tapo, man atrodo, tikrai labiau moderat. Bet aš tikrai nesutinku, kad tie žmonės tapo ekstremalus, diktatoriai. Ne, ne, tikrai ne. Na, žinok, aš nežinau, žinok, kokias tu žiūri naujienas, bet 90 procentų mokslininkų diskusijų, kad per 10 metų, ta prasme, Respublikonų partija žymiai radikalizavus, ta prasme. Jo, dabar per paskutinius 2 metus tas keičias. Jo, ir dabar jie subirėjo visiškai, dabar Republikonų partija žopa yra. Jie dabar bet, net... bet čia tas subirėjimas, žinai, tiesiog yra daugiau, ta prasme, tais, vat, kad Trumpas nėra labai populiarus, bet supranti, vat, kad vien 25 procentai, gerai, tai yra mažuma ir tie žmonės dabar nelaimės. Ir dar, ta prasme... Jo, gerai, tu pabaik minti, vien 25 procentai sako, kad January 6 yra ten pateisinama ir gerai. Ką tai tau sako? Bet, ta prasme, vien toks skaičius, ta prasme, nu, kad, ir... vat, kad tiek žmonių priima tokį, ta prasme, teiginį, kaip teigiama. Jo, ką tau tas sako? Kas yra, nu, kad tiek žmonių? Yra labai daug tupų žmonių, daug neinformuotų žmonių. Ką tas sako? Kad Republikonų partijai zaibis... Bet aš nemanau, kad čia net neinformuotumas, ta prasme, čia yra grinai tas nusiteikimas jau toks, nu, kai mes kalbam, ar čia Lietuvoje ir už Ukrainą ar prieš Ukrainą, ta prasme. Nu, čia nėra neinformuotumas, ta prasme, jeigu tu... Tarp, aišku, yra. Sakai, kad ten... Aišku, yra. Nežinau, kad tas... Bet supranti, neinformuotas tu gali būti trumpą laiką, bet supranti, yra ne, neinformuotumas. Ne, nepritariu, neinformuotas tu gali būti visą gyvenimą. Bet yra, ta prasme, yra gilus įsitikinimai, ta prasme. Ir ta jo, visa... ir vėlgi, kaip mes to kovojam, diskusijom ir tai informuoja žmonės. Kai jie laikysi savo pozicijų, vis tiek, bet bent jau bus informuoti. Netikiu, kad bukumas tiesiog laikinas yra, ne, kai kurie žmonės visą gyvenimą taip ir būna, užaugo bukiai, buvo nu, neinformuoti ir liks neinformuoti. O ką mes darom, kad pakeist, diskusijos nevyksta, nieks nemokina jų, kaip reikia kritiškai argumentus vertinti, tai ko mes tikimės, nieko. Bet mes čia kalbam apie tai, ar mes norim, kad abi pusės turėtų kuo geresnius atstovus. Jo, nes tiek geresni atstovai nenuginčiamai turės būti arčiau biški racionalios pozicijos, nes... Ir tada mes spėjom prie Republikonų partijos, nes net Republikonų partija Amerikoje dabar negali laikytis visų konspiracijos teorijų, kurių laikėsi prieš 5 metus. Jie tiesiog negali. Tai jie turėjo moderuoti savo poziciją. Tai man atrodo, argumentas mano, kad diskusijos bent jau biški privež žmonės prie racionalesnių pozicijų. Ne visai, bet bent biški. Matau ir Amerikoje pasiteisinę ir visur, kur tik tokie debatai vyksta. Arba, tarkim, arba kai viena pusė nueina tiesiog iki absurdo ribos. Nes tą patį žiūrėk lygiai, bet tą patį žiūrėk galim taikyti ir demokratam. Jie prie, biškai jau prie ekstremalių atvejų ir jiem priešinas visuomenė ir dabar biškai jie turi walkbackinti tam tikrus dalykus. Nu, žiūrėk, mes dabar gal truktis nukrypom ir tu vis dar naudoji tą diskusijos argumentą, bet čia jau ne, mes ne apie diskusiją kalbam, mes tiesiog grinai kalbam apie... Aš nukrypom ir mes dabar pradėjom kalbėti apie Respublikonų partijos radikalizaciją. Ir vat mano tas teiginys, kad na, vat, ketvirtadalis tokia ekstremalia retorika, ta prasme, palaiko. Nu, čia ne tik tas vienas, pavyzdžiui. Jo, bet tas nieko nesako. Tas nepadeda tavo argumentui, kad dabar radikalesni Republikonai, negu kad buvo. Nu, aš nežinau, tai o kas, ta prasme... Tai jeigu tu atvirai atmeti, pavyzdžiui, nu vėlgi, čia tos January 6 susiję su tais rinkimais, pavyzdžiui, jeigu tu nepriimi, kad ta rinkimų komisija suskaičiavo balsus, tarkim, teisingai, tai tu tiesiog tada atmeti tą visą demokratinį procesą. Nors šiandien prasme, žiauriai yra didelis
Jeigu, pavyzdžiui, ketvirtadalis partijos netiki, kad rinkimai vykdami sąžiningai. Čia, ta prasme, nu, grėsia, jeigu 50% tokių žmonių taps, tai viskas, ta prasme, bus kažkokia revoliucija, perversmas. Ir... Tu pasakyk teiginį, aš nežinau, tu pasakoji, jo problema yra, kai neigia rinkimus. Jo, ką tu nori pasakyti? Tai tiesiog, kad mano manimo Respublikonų partija, nežinau, ketvirtadalis žmonių tapo tokie visiškai autoritariai, ta prasme, nu, kaip kokia, nežinau, Rusijos ta partija, vieninga Rusija. Tai, ta prasme, nu, jie naudojasi tokią pačią retoriką, priima tokią pačią retoriką dėl visų balsų, konspiracijų. Nu, čia yra daugybė tų pointų, ta prasme. Nu, gerai. Nereik, pavyzdžiui, gerai, tavo teiginys gerai. Ketvirtadalis žmonių autoritaris patapo. Gerai, tada, netgi gerai ir tada. Aš skaičiu, kai buvo daugiau ir daugiau moderatų dabar patapo. Jo, kai kurie labiau patapo, bet gerai, nu ir kas iš to gerai? Demokratų pusė irgi yra labai ten išprotėjusi, turbūt ketvirtadalis. Ką mes tada darom? Žinai, čia dabar mes nukryptume apie demokratus, bet aš nežinau, bet ką tu to nori pasakyti? Gerai, ketvirtadalis republikonų yra tragiški. Ką? Gerai, tada sujungiam tą diskusiją, kad vat, na, bet koks diskutavimas apskritai toks, na, tai kaip jie tapo, nu, vat jie ir tapo, kad vat atsirado tokių lyderių ten, kurie naudoja... Ne, čia yra rezultatas, kad nebuvo diskusijų. Ką mes Amerikoje matom, tai būtent nulį diskursų ir nulį diskusijų. Čia yra rezultatas. Jo, bet va, tie, kas nenori diskutuoti, ir yra iš tų, ta prasme, pačių respublikonų, tas pas Eko Čemberis. Nu, taip, aš ir noriu tą spręsti, aš nesuprantu, ką tu nori pasakyti tada. Tai, kad žmonės tampa ekstremistai, tai yra būtent dėl užsidarimo vienom ir kitam burbulė, tos interakcijos nėra, argumentų nėra. Tu taip radikalizuoji žmonės, tu jiems pastoviai pili tik vieną nuomonę, kitos nėra, ir jie taip radikalizuojas. Tai aš todėl diskusijas ir noriu daryti, kai jie diskutuotų ir vieni kitus bent jau išgirstų argumentus ir tada daug sunkiau bus radikalizuoti žmonės. Nu matai, bet aš nežinau, ta prasme, pavyzdžiui, dabar galvoju, jeigu aš tavo tas video parodyčiau tos savo ten, kur aš minėjau, tos šeimos ten, tokiam giminėm, ten, vat, kur mąsta taip, tai jos, ta prasme, iš manęs, žinai, dar labiau radikalizuoti, ta prasme, jie, aš nežinau. Ta prasme, na, reikėtų, jeigu va tokia, nežinai, tavo, aš ta prasme ir nieko prieš, bet, nu, tavo ten, va, tos dekonstruojant visus tos, ten, žinai, antivakserius, nu, tikrai tavo labai tokia griežta nuomonė ir panašiai. Tai jiem, va, tas, va, griežtumas toks labai kažkaip, jie tą klaidingai supranta kaip radikalizacija kito žmogaus. Jo, gerai, kaip tu galvoji, ar kažkoks yra tikslas ten 60 metų žmogaus nuomonę pakeisti, ar tu manai, kad iš vis tai įmanoma yra? Aš tik ne jų nuomonės smegenų keisti, ne tų, kur niekad gyvenime nepakeis nuomonės. Jie jau žlugia yra mano keisė, jų nieks nuomonių nepakeis. Nu, ja, tai čia gal mes panašiai, ta prasme, bet, nu taip, tai jeigu tavo taktika yra, kad, ta prasme, tu bandai nepakeisti su tų žmonių, su kuriais tu diskutuoji, ar bent jų artimo rato, o tu tikėsi, kad vat, matys tą diskusiją jaunesni ir vat, pasidarys išvadas, kurios bus artimesnės tavo pozicija, tada jo, sakyčiau, tokia visai gal gera taktika. Man atrodo, net jeigu kai kurie tie užkėtėja, žinai, tų, pažinu, nežinau, Vatniko ten gerbėjai, net jeigu užkėtėja bus ir išgirs, kad gerai, kai tu pasakėjai apie LRT, straipsnį ir Gruziją, Rusiją 5 dienų karą, ir ta žmogus, nu, tau atsakė gan smarkiai ir tu realiai nelabai turėjo atsakymą. Man atrodo, netgi po tų pokalbių, net tie žmonės nustos naudoti porą argumentų. Nes aš tą esu matęs gan daug kartų, tipo, kur ateina dvi pusės ir vieni kitų, žinai, pila argumentus ir diskutuoja. Ir po to, kai antrą kartą ateina, tam tikrus argumentus nei viena, nei kita pusė nebesako. Nes jie pamatė, ir jų žiūrovai gal pamatė, ir jie pamatė, kad tie argumentai iš tikrųjų gan silpni yra. Bet čia ir yra progresas. Dabar abi pusės turėjo biškį pagerėti, atmesti bloguosius argumentus,
ir dabar atneša biškai geresnius. Ir kol tu nuomonės nepakeitėjai nieko, bet tu biškai pajūnai dabar į priekį ir dabar tu tik pastiprinai tą pusę. Ta, kad ir oponentų pusė ir savo, bet tu pastiprinai. Dabar ta opozicija dabar tapo biškai stipresnė, nes bent jau pačių blogiausių argumentų jie nebesakys. Taip pat tai ir būtų turbūt maksimaliai, ką tu gali pasiekti jau iš tų užkėtėjusių tikėtojų. Jo, bet nu gerai, aš dabar kitaip klausimą pakreipiant, ta prasme, ar va, tikrai pagrindinės, kaip sakant, diskusijos turi būti su va, šitais va, žmonėm, tarkim. Ar, pavyzdžiui, yra negeriau diskutuoti su, va, nu, kurie, tarkim, gal panašiai masto kažkaip, gal kažkaip nesutinka, bet va, tada jie diskutuodami, tarkim, nu, gali kažką sukurti, pavyzdžiui, nu, va, tarkim, aš nežinau, jeigu tu nori kažkokią inovaciją mokslę padaryti, pavyzdžiui, tarkim, nuskristi Marsą, taip, nu, čia yra labai didelis projektas, nu, tai tu ką darai? Tu, ta prasme, surinki mokslininkus, ten surinki kažkokius gal, jeigu bus privačios iniciatyvos, tai kažkokius verslininkus, va, tokie remėjus, nežinau, institucijos, universitetus, visą tą konglomeratą, jūs tada susirenkat, pradeda diskutuoti tą problemą, spręsti ir konstruoti ten, ruošti žmonės ir ten per dešimtmečius gal tas dalykas pavyks. Bet tai ką aš noriu pasakyti, kad šituo atveju tai diskusija vyksta tarp nu, žmonių, kurie priima tos logiškus mokslinius argumentus ir žodžiu mato dalykus tą pačią kryptimį. Tai jie, nu, nediskutuoja bet ten su skeptikais visokiais ar panašiai. Ne, man atrodo, čia tiesiog klysti. Nes man atrodo, kaip tik yra visur. Tu, nu, pavyzdžiui, pažiūrėkime mokslinį procesą tą patį. Ten yra labai daug skeptikų ir tų visų, tų neigėjų visko. Ir jie iš paskutiniausių mėgina paneigti prieš trau, tai yra realiai peer review procesas. Tas peer review procesas, pavyzdžiui, moksle, nu, kai kiti mokslininkai peržiūri darbą, kritikuoja jį, tada tu esi priverstas pakeis, kai jie negalėtų prisikabinti. Tai realiai yra ta diskusija, nu, per mokslą, I guess. Žurnalistikoje, pavyzdžiui, tenais yra te Reddit teamai, kur jeigu viena komanda ten tiria kažką, tada šviežias akis, kad jie ieškotų skilių. Tai irgi netiesioginis toks debatas, tie nepritarėjai, skeptikai yra visur. Ir jų žudbūt reikia, todėl mums reikia, kad opozicija būtų kuo stipresnė, kad dievat galėtų tavo, tavo argumentacijos skilės badyti. Aš nepritariu, kad, jeigu, kad tu geresnių rezultatų pasieks, jeigu maždaug nu, pasikviesi vienodai mąstančius ir jie, žinai, pasieks. Ne, nes tu praleisi dalykų. Todėl ir turim visos tos institucijose, jo, kritikuokit, davai, tipo. Ir pažiūrim, nu, bet čia visa to diskusijų ir debato esmė ir yra. Ne, bet aš sakau, aš tu pateikiau tą pavyzdį, kažkaip tu, man atrodo, visiškai neatsakėjai. Bet, pavyzdžiui, kitas, pavyzdžiui, paskaičiau biografiją, ten, pavyzdžiui, šito Darvino, jo, jis ta evoliucijos teorija. Tai ta prasme, nu, jis visiškai, man atrodo, nemėgo ten eiti kažką, veltis į diskusijas, ta prasme, jisai pasirinko sritį, kaip sakant, dirbo kažko institucijoje, na, sekė kitus mokslininkus pasirinko, kurie toj pačioj srity, na, kaip sakant, turėjo tą gerą procesą, vat, ką skaityti, ką atmesti ir panašiai, vat, no. Taip vis darė, žodžiu, na, ir galų gale išvystė savo tą teoriją ten kažkur keliaudamas vienas ir dažniausiai su ten kažkaip mažai su artimais ten savo bendraminčiais, nu ir vat visišką revoliuciją padarė mokslę. Tai ta prasme, ir vat žiūrint į tokį žmogų iš gyvenimo perspektyvos, tai netrodo, kad reikalinga diskutuoti su kažkokiais vat turinčiais, nežinau, priešingą, kitokią nuomą. Bet ta diskusija vyko. Ta diskusija iš tiesų vyko, visi tie revoliucionieriai, ten kas nors kur nustatė, kad žemė, žinai, palik kažkada buvo revoliucionieriai, ėjo prieš tą nusistovėjusią tvarką ir vyko ta diskusija, tik, jinai vyko gal ne tik, kad tiesiogiai, bet jinai visą laiką vyko prieš priešos minčių. Jo, bet ta prasme, ten visi tie žmonės, kurie gal buvo prieš, tai jie ten, nu, ta prasme, protingai diskutuodavo, nu, jie neturėjo kažkokių tokių public ten, ar tokių priešpriešų ar panašiai. Tai žiūrint iš vat
perspektyvos, vat... Gerai, aš nežinau, gerai, aš suformuosiu... Tau atrodo, kad du žmonės, kurie racionalūs yra, daug geriau rezultatą pasieks ir daug geriau padiskutuos, nu, ir atstovaus netgi tą opozicijos pusę, negu pati opozicija. Ar čia tavo argumentas? Nes jie tiesiog protingesni, logiškesni? Na, tiesiog, kad... Kaip čia pasakyti, kad... Čia gal nėra, nereikia rinktis, jeigu aš sakau tą, tai reiškia, nėra to. Tai tiesiog aš noriu pasakyti, kad na, tokios diskusijos irgi gali duoti labai daug visuomenį. Ir jos gal tai ir yra aišku, gali duoti variklis, kuris tai aišku, progresa. Aš už diskusiją visiems, bet nu, visos diskusijos duos kažką visuomenį. Ir kai du žmonės protingai susirinks ir kalbės ir vienas galbūt Vatniko argumentų sakys, tai aišku, aš už visokias diskusijas, bet užkėtėjęs tas Vatnikas, atstovas tų pusės, jis turės daug gilesnių argumentų. Nes realiai kas būna, kai tu neskiri viso gyvenimo aiškintis jų ten konspiracijos teorijų ar jų ten pozicijų, tu tiesiog nežinosi kai kurių jų pozicijų. Tu galbūt netgi jeigu labai protingas būsi, žinai, ir labai ten pastamės būsi, tu žinosi jų argumentaciją, bet tu negalėsi labai tiksliai jos pateikti. Ir realiai, kai du, jie susirinks ir diskutuos, tu realiai ne, nu, nediskutuoji su tuo tikinčiu tą pusę. Jeigu tu, ir tu praleisi argumentus, kai kurių nežinosi argumentus, nes tai nėra įmanoma, tai todėl ir tu kvietiesi, kaip tu kvietiesi ekspertą, nu, iš vienos pusės tu turi tą, nu, kabutės ekspertą ir iš kitos kviestis, kad tada parodyti ir visiems jų argumentams atsakyti. Nes jeigu aš draugeliui sakysiu, gerai, tu dabar būk tas Vatnikas ir davai mes padiskutuojam. Gerai, jis pasakys gal 5 top dažniausiai Vatnikų kartojamus argumentus. Bet tada, jeigu susijungsiu su Vatniku šnekėti, holy shit, jis ištrauks tokių, kur aš net girdėjęs nesu. O tie vat ir yra argumentai, kurie pakreipia žmonės į tą jų pusę. Nes jau matot, jie turi argumentus ir nieks neturi atsakymo. Matot, nu, nes nėra atsakymo ir nes nieks jiems neatsakė, nes nu, diskusija nevyksta, nieks jis net neštikai, nieks net negirdėjo tų argumentų. Bet tai, kai jie turi viduj va, tos argumentus, kaip čia, nechallengintus, jiems ir atrodo, ble, čia teisybė, nes taigi atsako nėra. Todėl reikia diskusijos prieš tą, kad gerai, išneš tuos argumentus ir pažiūrim, ar jūs tikrai kažką turit gero. O va to žmogus, kuris nėra ekspertas tų Vatnikų ar konspiracijos kokios, jis neturės tiesiog tų labai ekstrem negirdėtų argumentų. Bet tai ką, tai koks tavo teiginys, kad tie ekstrem argumentai, jie tarsi kaip naudingi yra labai, ar kaip to prasme? Juos reikia dezinfekuoti, geriausias dezinfekantas iškelti juos į šviesą, į saulę šviesą. O tas žmogus, kur tu sakai, va tas racionalus labiau, jis neturės tų argumentų. Nes bet tai čia tada, žiūrėk, gal taip toks yra, gal kiek vat reikėtų mums procentaliai, nes nu, tiek mes gyvenam, yra, pavyzdžiui, mokslininkė, ta prasme, jie tikrai laiko ten neturi kažkur visur eiti diskutuoti ten, ir jeigu jiem iš to jokios naudos, tai kiek mes procentų vat turėtume, kiek procentų vat protingi žmonės su protingais diskutuoti turėtų, ir vat kiek procentų vat jie protingi turėtų vat nu, debunkinti kažkokius basic dalykus. Aš nežinau, ar aš skaičiuočiu procentą, aš noriu, kad visi kalbėtų, diskutuotų, nu, nežinau, kaip čia tokį procentą paskaičiuoti. Dabar praškai, nu, dabar skaičiu, gal vienas procentas yra, kur dvi pusės pusėvį kalba. Aš noriu, kad tas būtų tiesiog dažniau. Aš nežinau, koks tai turėtų būti optimalus procentas ar ką. Kalbėti gali visi ir dabar kalba. Dabar, sakyčiau, turbūt 9% plus vyksta, kur realiai iš tos paties žmonės pusės ir kalba. Įsijungsti ten lėkstučią kokią laidą, netgi kai jisai ginčia su kažko, tai realiai iš tų pačių pažiūrų, tik dėl vieno kažkokio niuansų ginčias. Tai sakyčiau, abi pusės dabar 95, gal 9% kalba tik su savo pusė. Tai jeigu taip į procentus paversti, nežinau, kad kuo daugiau, kiek įmanoma, aš nežinau, kiek realu būtų. Nu gerai, bet taip konkrečiai, pavyzdžiui, nu va, pavyzdžiui, aš pažiūriu tam visai iš to Algio Ramanausko, aš ten subscribinu Patreon'e jo. Nu, jis nežinau, visai taip, sakau, jis dešiniau negu aš, nu, bet tarkim, viskas kaip ir normaliai. Bet, vat, nu, jis, tai iš tavo pozicijos, tai kaip jisai, vat, mes jam galim kažkaip, nežinau, tokį moralinį ten spaudimą daryti, vat, kad kviesk ten, nežinau. Čia Ramanauskui?
Jo, kad vat, turbūt, jeigu tu manai, kad visuomenės, jis bet, nu, bet blogai, jisai... blogai va, diskutuoja, ta prasme, kaip. Aš nelabai matęs jo diskusijų, aš net, jis yra diskusijai buvęs, aš jo net tiek daug žiūrėjau, nu, pasižiūrėjau laidas, kur kalbina žmogų. Podcastas, nu tai jo, bet čia nėra diskusija, jis tiesiog pasikvečia žmogų ir kalbina jėgės. Nu, bet kaip, bet jo toks diskursas, nu, bet tai galima sakyti, kad jie diskutuoja. Nu, ne, jie nediskutuoja, aš nesu matęs, kad Dramanauskas diskutuotų. Nu, nu gerai, bet čia, žinai, dabar dėl ką apibrėšime mes diskusiją, bet tai, ar jis, vat, bet tai, vat, daugybė, vat, ir podcastuose, vat, žmonės taip ir kalbasi, maždaug, vat, nu jo, nu, bet tai nėra diskusija, atveju, ne... aš noriu diskusijos, taip, nes vien, nu, jie, sakau, jie pasikviečia, arba tarpusio išsteka tarp savų, arba jie tiesiog duoda kitam pašnekinti interviu poemą, ir nėra tos diskusijos, aš to ir nemėgstu. O Ramanauska galėtų, nu, Ramanauskas, aišku, nu, jisai privatų žmogus, jis turi, nu, savo biznį daro įgės, ir aš nežinau, kiek jo publikos, pažiūrėtų, norėtų tokio tipo laidos. Jis žinau, kad turi tą su Bačiuliu, kur darė jo, kur ten, aš beveik nieko nesu matęs, bet ten Bačiulis, matau, ten tas išprotėjusios pozicijas sako, ir va žmonės išgirsta kažkiek įgės, ir yra ten, kur subscribe'nat pas juos, bet vėlgi net diskusija, aš kaip suprantu, ten tiesiog Bačiulis kalba laidą savo daro. Ir Ramanauskas gal kartais pasako kažką, bet man atrodo nelabai, ten, nu, ten nediskutuoja. Bet, tipo... Nu, žinai, ten įdomus toks dalykas, ten, va, žinai, čia dėl, žinai, ta diskusija dėl to platforminimo. Aš irgi ten pasubscribe'in, žinai, ir tenais, nu, jis jo, jis ten, bet jis, žinai, toks žmogus yra, kur, ne, nežinau, gal... Nes dažniausiai, vat, kai bent jau vat, tavo, žinai, kanalų žiūri, tai jeigu kažką nusišneka, tai, žinai, visais dalykais nusišneka. O vat, Bačiulis, žinai, vat, jis turi tą karo temą, žinai, jis ten apie visus tos techniką, tankų žino, bet vat, paklausė apie kažkokią politiką, ta prasme, jau ten prasideda, žinai. Jo, jo, va čia yra, va čia turi užminį ant to, ko aš labai noriu ir koks tikslas būtų. Nes netgi ta žmogus ne viskame, kame nusišneka. Aš vat ir noriu to, kad žmonės išgirstų Bačiulį diskusiją prieš kitą. Ir labai būtų tada, nu, idealiu atveju, bet, nu, kaip bebūtų, parodytų, vat žmonės pamatytų, gerai, šitoje temoje gal Bačiulis nėra geriausias, tipo, arba šitoje temoje jis biškai silpnus argumentus turi. Ir mes galim tada, vat žmogų, gerai, šitoje temoje jisai protingas, jis nusimano, ir mes galim jo paklausyti apie tankus, apie karybą, kažką. Tada šitoje temoje ne, bet tu tą tik diskusiją gausi. Tik diskusija, kur galės pasakyti, gerai, čia tu buvai teisus, o čia tiesiog visiškai nesąmonė. Tik diskusija. O jeigu tiesiog duodi platformą ir ten diskusijos nėra, kas dabar vyksta, nu, tu niekad, žmogus niekad net nežinos, ar yra kažkoks atsakas kažkam, ką ta žmogus sako. Ar viskas, ką jis sako, yra teisybė. Nes dabar taip realiai yra maskuojama tos melai, tipo, netgi gal, nu, nebūtinai intentional, žinai. Kad pasako du teisingus dalykus, tada du neteisingus, žmogus, a jo, jis pasakė, žemė fali, žolė žalia, ir ten, nežinau, Hitleris nieko blogo nepadarė. Tai, pala, ateis teisybė, sako, nors čia drastiškai pasakiau, bet tipo, ir užmaskuoja porą teisingų dalykų, ir tada porą ne visai. Bet kad, kai nevyksta diskusija ir nėra gerai, pala, tu čia buvai neteisus, to ir trūksta, man atrodo. Ir aš labai norėčiau, kad žmonės išgirstų va tą, nes Bačiulis, man atrodo, nu, visi žmonės kažkurioje temai, blėt, išmano gerai. Būna jų viena tema, kokia profesija, pavyzdžiui, kurie tiesiog gerai išmano. Ne, bet matai, jis vienoje temai žiauriai gerai, ta pasime, jis net cituoja tos, kaip sakot, nu, sakius ten, mainstreaminius tos, nežinau, ekspertus apie karių ir panašiai, bet vat, kitoj temai, pavyzdžiui, iš kokio lėkstučio, tai aš to nematau, ta pasime, jis niekur nieko neišmano. Tai... Jo, ir diskusija padėtų tą parodyti, man atrodo, žmonėm. Bet matai, bet žinai, aš link, vis tiek linkiu tą pusę, kad žinai, kad diskusija, ta prasme, nu, jinai taip vis tiek savaime iš niekur jinai neatsiranda, ta prasme. Nu, jo, jo, bet žiūrėk, mes grįžtam prie to, aš neskaukai ne savaime iš niekur atsiranda. Todėl aš ir judinu, aš ne savaime iš niekur ir, nu, ir noriu, kad atsiras, todėl aš skatinu savo žmonės, savo žiūrovus, nuo savęs pradėjau, tada aš noriu, kad galbūt vieną kitą laidą atsirastų, kuri tą pusę eina, tada edukuojam dar biškį žmonės, paaiškinam, kas yra geras argumentas mokyklose, kad po biškį visuomenė auktų link to, kad diskusija, tas diskursas būtų labiau norimas visuomenės, tada, nu, paklausa atsiranda, tada žiūrėk, pasiūla atsiras, tai iš niekur nieko neatsiras, bet todėl aš ir stumiu tą idėją. Bet matai, žiūrėk, bet matau, bet ar sutiktum, kad reikia, yra tokia idėja, va, skaičiau, ten toks, kaip ir filosofas, vat, yra, žodžiu,
kad veiktų demokratija, reikia, grubiai tariant, dviejų dalykų. Turi būti, nu, kompiuterių terminais kalbant, turi būti hardvaras geras, ta prasme, ir turi būti softvaras geras. Tai apie tą geležį, tai yra tie visi įstatymai, teismai, konstitucija, policija, ten tas rule of law, žodžiu, visi šitie dalykai, jo. Tai vat, mes kaip ir tą visi suprantam. Nu, čia jau diskusijų kaip ir nėra. Mes, žodžiu, visi tas valstybės turi konstitucijas ir... Nu, ir tada kita dalis? O kita dalis, tai vat, yra, jis vadina constitution of knowledge. Žodžiu, reikia. Ai, tai žodžiu, ta pati, tai elektoratas turi būti informuotas ir institucijos turi, nu, įvykdyti tą, ką turi įvykdyti. Bet, nu, čia ta prasme, bet mes kalbam apie, vat, pačių žmonių, kaip sakant, piliečių kokybę, ta prasme. Jo. Nu, tu statai visuomenę, nu, kaip iš plytų, tai jeigu tos plytos yra prastos kokybės, jo. Tu nieko nepasakysi. Visiškai pritariu. Aš visiškai pritariu, todėl aš ir sakau, reikia edukuoti žmonės. Tuo tą aš ir mėginu daryti. Jo, bet tai tada dar vienas būtų teiginys, kad to tokio asmeninio, žinai, nu, čia yra diskusija kaip apie šitą rasizmą Amerikoje, kur dešiniai labiau sako, kad, nu, tokie normalūs dešiniai, kad jo, nereikia būti rasistu, reikia, žodžiu, asmeniškai nusiteikti, vat, nebūti, ir jeigu kas kitas daro, pasakyti, o dabar, vat, tie kairiai sako, kad irgi sutinkam, bet reikia, bet ir institucinis rasizmas, žodžiu, reikia kurti, žodžiu, institucijas, nužiūrėti, ar jos nereprodukuoja to sistemą. Tai manau, taip ir, žinai, su ta diskusijų kultūra, neužtenka vien tik tai būti, nu, va, tokiu asmeniškai nusiteikusiam, nu, kas viskas yra gerai, ok, bet taip pat reikia tų institucinių, kaip sakant, nu, institucijų, kurios reprodukuotų tą diskusijų kultūrą. Pavyzdžiui, kaip kokia institucija, ar mes to neturim dabar? Dabar, nu, vat, man žodžiu, dabar ir mes yra. To vat, net nelabai ir suvokėm. Nu, pavyzdžiui, vėlgi grįžtant į palyginimus, pavyzdžiui, jeigu mes norim LGBT, nu, pakeisti, kad būtų teigiamas požiūris į tuos žmonės, nu, kad būtų tai normali visuomenės dalis. Nu, tai ten kokiais, nežinau, nu, tai ką pirmą mes turime, aišku, pirmą mes turime susitarti, pakalbėti, kad tai yra problema ir sutikti. Jo, bet kad, čia yra žmonės, pačios institucijos, kad, tai viskas jo, gerai tada su jom. Ir vat, žiūrėk, ir kodėl, vat, nu, vakarų visuomenė gerai, gal dar Lietuva, ne, bet kodėl tas praėjo, nes vat, buvo toks, aišku, moralinis impulsas pirma, po to impulsas sekė, kad reikia tada kurti kažkokias organizacijas. Nu, tai vat, visos tos, tarkim, LGTV atstovai ir panašiai. Ir jau kai turim tas organizacijas, tada tos organizacijos turi, vat, kaip ir per tą švietimą, ten tą... Jo, aš pamečiau mintį gerai, bet mes kalbėjom, bet tai sistemos tos, nu, yra Lietuvoje, kurios leidžia diskusiją ir mes darom netgi debatus prieš rinkimus ir panašiai. Tos yra, tiesiog ko trūksta, žmonių biškų, kai informavimo, žmonių noro tom diskusijom, edukacijos žmonių trūksta. Ir vat to skatinimo, kad jie norėtų diskutuoti, to labiau trūksta. Bet tai vat, kad jie, bet vat tas nesmė, kad jie iš savęs patys taip, nu, aš nežinau, ar gera diskusija, žodžiu, yra tik tai įmanoma tarp, nu, išsilavinusių žmonių, ta prasme, kurie supranta, kad negalima kažkokio tų, vat, visų. Jo, bet aš nežinau, naudoti, mes einam čia ratu, aš pritariu, aš todėl ir sakau, mes turime edukuoti žmonės ir mokyklai, mokyti, dabar paklausė, visų pusių paklausė, ar edukacija svarbu, visi sutiks, edukacija svarbu. Tada gerai, tai padarom davai mokyklose, pamokinom apie kritinį mąstymą. Greičiausiai, nu, ar ten, kur diskutavo ten, ar lytinis švietimas turi būti, padarom gerai, kritinis mąstymas, logika, ar filosofijos pamokyti. Ir mes nustatom ir, nu, pamėginam, taip edukuojam visuomenę, kad jinai būtų pratingesnė. Aš tik viskai sutinku, kad jinai, vat, žinotų ir norėtų pati, bet mes nuo to ir pradam. Edukacija, debatai, viskas, nu, ranka rankon. Ja, bet tai va tam ir esmė, kad man teiginys, kad mes dar esam toj pirmoj fazėj, kad, pavyzdžiui, na gerai, mes norim to, mes sutinkam, bet, pavyzdžiui,
Tai kokią mes dabar, ar mes dabar turim kažkokią organizaciją visuomeninę, vat, kuri vat, būtent skatintų tas diskusijas, kurios vat, toks būtų tikslas, vat, kad žmonės būtų susibūrę, kad iš visų spektrų, pavyzdžiui, vat, kad nu, kaip būtų kaip LGBT, vat, toks, nu, jie turi savo ir mes dabar mes matom tokią problemą, tai mes savo, kaip sakant, turim organizaciją ir mes... Vat... Aš, tai tavo teiginys dabar trumpai. Tai sakau, kad jeigu mes norim tos racionalios diskusijos, tai mes turim nu, turėti tas organizacijas, ta prasme, kurios... Kokias, dabar... Kaip jos gali atsirasti, jeigu mes net nešnekam, nes nežino, kad problema yra? Nu, tai va tam ir problema, kad jų nėra. Nu, tai jo, tai... aš tą ir darau, aš mėginu žmonės vat, parodyti, kad reikia diskusijų. Ir tada, kai žmonės norės diskusijų, tada organizacijos, aš dabar nežinau, kokios organizacijos, tiesiog jos yra. Jos diskusijos daro per retai, nes žmonės apatiški labiau yra. Nu, aš turiu minėjau, bet žinai, organizacija, tai jau nėra, ta prasme, yra individo, aš manyčiau, kurie nori tas diskusijas daryti, bet vat jie, nu, nes, pavyzdžiui, tugi nepriklausai, žinai, jokia organizacija. Nes jeigu tu nori pasiekti kažko valstybėje demokratiniai, tai kaip ir tu turi turėti, žinai, savo mes kažkokia turim, grupė, mes daryti turim, lobizmą, pavyzdžiui. Jo, aš nežinau vėl koks yra argumentas. Aš tau pritariu, žmonės reikia edukuoti, reikia keisti jų nuomonę. Aš tą ir darau, aš turiu ryčą tokį, kokį turiu ir savo žmonėm aš tą žinutę ir transliuoju. Aš mėginu pajudinti. Dabar jeigu tu tą darytum, dar 10 žmonių iš mano publikos tą darys, žiūrėk, po metų, gal mes ten ar po 2 metų turėsim 30 tūkstančių žmonių, kurie iš tikro, davai diskusiją noriu pažiūrėti. Ir tada įsijungs diskusija, kuri vyksta dabar labai retai, reitingai pakyla. Žiūrėk, tos institucijos sako, o diskusijos visai reitingus neblogus turi, davai daugiau padarom. Čia viskas ir vyksta, pirma nuo savęs pradė, tada šalia savo žmonės ir taip stumi, aš darau, ką aš galiu iš savo pusės. Nu, tipo, bet Jo, bet aš tiesiog dar norėjau gal akcentuoti, kad kažkaip tokia nėra suvokimo plačioj visuomenėje. Oi, aš pritariu visiškai, kad to suvokimo labai mažai yra. Net tarp protingų žmonių, ta prasme, vat, kad reikėtų, vat, nu ir aš nežinau, pavyzdžiui, gal skeptikų draugija, vat, sakyčiau, gal vienintelė tokia, kur kažkaip bando į tą pusę. O šiaip tai nelabai žinau, taip. Aš tam visiškai pritariu, dabar labai mažai kas to nori, labai mažai kas tą daro ir atrodo jo, netgi žmonės, kurie protingi atrodo, arba nu, ten tas laidas daro ir turi masyvės auditorijas, nu, tipo, jiem gal pasikviečia žmonės, tada netgi debatai, kaip pas mus dabar vyksta, užduoda vieną klausimą, vienas atsako, kits atsako, turi dar atsaką, nu, 2 sekundžių gerai viskas. Nu, tipo, ne, duokit jiem pusvalandį pašnekėti, tipo, tiesiog pašnekėti, duokit jiem pasiginčyti pusvalandį, to net nedaro. Taip, aš pritariu, kad dabar yra gan blogai ir tie debatai pas mus. Tapino, pavyzdžiui, debatas buvo gan neblogai pravesas, sakyčiau, gan jau aukštos kokybės. Tipo, ir leido pasiginčyti ir formatą tą, nu, adjustina. Bet jo, nu, reikia visą tą stumti prieki, po biškį patiem norėto žmonėm ir man atrodo, tas judai prieki nenuginčiam. Bet jo, aš dabar manau, kad jo dabar gan blogai vietoj. Bet tai vat įdomu, vat, tai kodėl vat nėra, nes nežinai, vat ir vakarų valstybės pažiūrint, aš nežinau, kažkaip atrodo, kad toks po pokarį toks buvo postumis, tai visai demokratai, diskusijom, bet aš nežinau, vat lyginant dabar, vat kažkaip mes judam link tos pusės, nežinau, ar, tai vat man tas ir socialinių tinklų, tas kažkaip atrodo, kad nu... Gyvenimas labai greit keičiasi. Nu, pirma, nu, tipo, kai žinai valdė ten kokie gal diktatoriai, gal čia taip bangom, žinai, užeina. Ir tada vat, po pokario metais norėjo žmonės gal change ir ta diskusija atrodo geros idėjos. Gal tada, bet tada, žinai, 20 metų pagyveno, karta užaugo nauja, žinai, kuri niekad nesusidūrė su diktatūra, pavyzdžiui. Ir jie gal nelabai įvertina tos demokratijos kaip principo, debatų svarbos ar panašiai. Tampa tokie, nu, užmėgant laurų, žinai, biškai. Ir, nu, bet, nu, čia, man atrodo, natūralu yra tokie. Ir dabar, man atrodo, mes iš to gero gyvenimo, vat, užaugo, vat, karta, kuri, nu, nesusidūrus, nei su tą priespaudą, nei neturėjimų dalykų, arba su ten žodžio nelaisvė ar okupacija. Ir jo, ir jie tiesiog, jiem reikia, vat, nu, edukuoti labiau. O to švietimo sistemos realiai pas mus, pavyzdžiui, išlikus nuo sovietmečio, jo, jiem beveik, nu, prašai tas pats formatas ten gal pakeitimai buvo, bet, nu, nėra pritaikyta, vat, kad išmokyti labai žmonės ten, kad debatų reikia ir informuoti save ir ten kritiškai mąstyti. Nežinau, kokios būtent priežastys, kad taip žmonės nenori. Kai kuriem tiesiog per sunku, kai kurie galvoti nenori, kai kurie tingi. Bet, tipo, jo, pabiškai judinam. Turbūt daug priežasčių yra.
Jo, ja, nežinau, nu dar gal, sakau, mes kaip ir, aš, žinai, blemba, žinai, va, sakau, kai pirmą kartą diskutuoju, tai, vat, reikėtų, žinai, man, vat, pasirašytas argumentai, žinai, susidėliuoti ir panašiai, tai, nu, tikrai matosi, kad tu, vat, ten, kaip sakant, jau patirti, žinai, ir, vat, kodėl, aš, žinai, vat, pralaimėčiau prieš tą visą laiką, nes, nu, nėra, vat, žinai, raumenų toj pusėje. Jo, bet lygiai taip pat aš pralaimėčiau prieš daug turbūt, kurie, nu, prieš mane laimėti labai būtų lengva, jeigu tu labai gerų žinių turi tam tikram dalykai. Net nereiktų daug tiesiog žinių, nes, nu, aš nesu ekspertas, aš galiu pacituoti porą mokslinių tipo dalykų, bet tu pacituoji irgi porą mokslinių dalykų, nu ir gerai, aš dabar jau nebeturiu tavo atsaką, tada aš kviečiau kažkokį žmogų ekspertą, kur gal man paaiškintų, kad aš galėčiau paimprūvinti savo pozicijas, bet dabar aš kai kalbu su žmonėm, kurie, nu, visiškai idiotai, manęs net nespaudžia daug labiau pasidomėti, pavyzdžiui, nu, tas retorika jo, jinai, nu, toli nueina, bet, nu, vat, aš prieš tave gal ir laimėčiau kažkokioje pozicijoje. Bet jeigu netgi prieš tave ginčytumės, kokia tavo gal profesija, jeigu ten, pavyzdžiui, kalvis būtum apie kalvio dalykus, aš pralošiu. Koks aš be geras retoriškai bebūčiau, aš tiesiog pralošiu. Tai aš, jo, aš manau, kad... Action. Ja, bet žinai, bet net yra kitas kažkoks diskusijos, tas, nu, iš tų bad faith argumentų, kad, ta prasme, diskusija vis tiek, nu, turi būti daugiau apie tokius filosofinius principus, o ne apie kažkokius labai konkrečius ten dalykus. Nebūtinai, priklauso kokia diskusija. Bet kokį žmogų taip gali, žinai, užversti. Jo, bet priklausomai kokia diskusija. Kai kurios yra labai filosofinės, kai kurios yra gan labai faktinės ten. Priklausomai, nu, kokį tu klausimą užduosi ir mėginsi diskusiją atsakyti. Ten ar automobiliai, ar savi vairuojantis automobiliai yra saugesni visuomenį negu, nu, ar ne. Nu, tai čia nebūtų labai daug filosofinių klausimų, ten jau galima žiūrėti statistikas, galima ir iš moralinės pusės galvoti, ir iš filosofinės, bet realiai yra, nu, ir empirinė ta pusė statistikos dabar ir panašiai. Tai labai priklauso nuo klausimų. Jeigu sakytumėm, ar mėsą valgyti moralu ar ne, jeigu taip klausimą iškeltumėm, tada jo, čia tada jau moralės klausimai, etikos nieko labai empiriško nėra. Bet tiesiog gali visokių diskusijų būti. Nu, tai važiuok dabar, gal dar tokia tau kritiką padarysi. Tai dabar, žiūrėk, dabar mes kaip ir sutarėm, kad, nu, mes norėtume, kad reikia diskutuoti su kita pusė. Ir jeigu būtų gerų argumentų, tai tikrai reikia dar labiau reikia diskutuoti. Ir galbūt net būtų tokia nauda, kad mes, vat, tu iškeltum, tai, nu, visuomenė iškeltų tos žmonės iš kitos pusės, ir kurie, vat, ne tik kad kitokią nuomenę, bet ir gerus argumentus turi. Bet, vat, žiūriu tavo kanalį kažkaip, nu, visą laiką su, vat, tais, vat, pačiais blogiausiai diskutuoji, tarkim. Nu, realiai taip visą laiką atrodys, nes netgi patys geriausiai toj pusėje yra biški išprotė. Bet, nu, aš kviečiu visus, aš labai mažas esu, pas mane, vat, tik tokie atėjo, aš kviečiau taigi Lėkstutį, pavyzdžiui, jis atsisakė. Nu, tipo, aš ne, bet Lėkstutis yra, žinai, jis Lėkstutis yra, jis prie tų, sakyčiau, nu, žinomiausiai lygiai argumentuoti. Jo, tai aš kviečiu, aš nežinau, kurie yra, aš kviečiu taigi visus, jeigu tu pažįsti, parašyk, aš nemanau, kad yra labai protingų žmonių kitoj pusėje. Nu gerai, nu, pavyzdžiui, vat, vėl ta LRT buvo diskusija apie tą lytinį švietimą, tarkim. Ir ten buvo, diskutavo šitą, nu, tas šeimų maršo man, nu, nebuvo ten kažkaip nieko gero. Bet, vat, buvo kitas teologija ten kažkaip buvo. Nu, tai man atrodo, jinai ten normalesnus tas, jinai, aišku, tą labai savo krikščionišką perspektyvą ten pateikė. Bet kažkaip pas ją, nu, nebuvo tokia, nebuvo kažkokio labai menkinimo kitos pusės. Jinai, vat, tiesiog pateikė savo, ir čia, aišku, mano tokia labai konservatyvi nuomonė. Bet tai va, gal toks žmogus, nu, tai gal būtų visai geras pašnekovas. Nu, jinai ir buvo geras pašnekovas. Ir pašnekėjo su jie, bet jinai nėra ta tokia, nu, jinai iš savo pusės tik tai tą papasakojo ir ją pakvietė, tada kitą paskaitė. Ja, bet, savo, bet tu, vat, kaip nenorėtumas tik žmonėm, gal... Nu, aš su visais noriu, tiesiog aš apie lytinį švietimą apskritai dar su nieko nešnekėjau. Jeigu nori šnekėti, galima ir apie lytinį švietimą, tai aš tik, pas mane, openu Discordas, bet ką aš visus kviečiu. Aš apie lytinį švietimą, gerai, aš suprantu, kad tu priimi visus, bet čia tiesiog, nu, yra, žinai, ir tavo pasirinkimas, ką tu kvieti, ta prasme. Tai
gal sakyčiau, vat, nu, yra tokių, kaip žiūrėk, sakyti. Nu, okay, nėra, man, aš nekviečiau nei Vatniko, nei Plokščią Žemę, jie man parašė, sako, tu klysti ir ateisiu, aš pašnekėt, sakau, gerai, aš jų net nekviečiu, iš niekur esu, aš net nežinau, kai egzistuoja, bet that's kind of the point, kur yra tie, gerai, lytinio švietimo klausimas, aš apie tai nesu šnekėjęs, bet davai pašnekam, aš net neturiu labai, nu, porą gal griežtų pozicijų sėsiu, kitos aš net nenusimanau labai, jeigu Vatnikus, vat, nu, apie Vatnikus, apie Plokščią Žemę, ateikit tada šnekam, nu, tipo, kur yra tie ekspertai, kur yra tie protingi iš tos pusės. Ja, bet matai, žinai, bet kai žmogus yra kažkiek protingesnis, tai jis automatiškai jis, nu, nelenda visur, ta prasme, jis kažkaip supranta savo tarsi limitacijas, tai va ta moteriškė, kur nedirba šitoj tam teologijos fakultete, tai jinai gal ten dėsto ir viskas, bet va, jeigu mes kažkaip bandytume, nu, iš mano pozicijos, bandytume tą kelti diskursijų kokybę, tai va reikėtų kažkaip, va, nu, tu negali užsimti tokios pozicijos, kad diskutuokit su manim, bet tu, nu, turėtum, va, tame ir problema, kad, va, to žmonės reikėtų, žinai, kažkaip ištraukti dienos šviesą, galbūt. Jo, bet aš nespakankamai, kad... jo, aš už, bet, tipo, nu, ką tu nori, kad aš daryčiau, kaip man tą daryti, aš tą ir darau, visų pirma, aš, nu, darau tos video reaktus, aš mėginu, nu, kad jie supykto, jeigu jas ir ateitų, visų pirma, kad išlystų, jeigu aš net nežinau, kai egzistuoja, tai tada gerai, jeigu, nu, nu, todėl reikia žmonės skatinti, kad, pavyzdžiui, ką aš ir skatinu, nesutinkat su manim, ateikit kalbėti. Ir dabar, vat, aš tą matau kartais. Ten Kellerto Facebook'e arba Lėkstučio Facebook'e žmonės rašo, eik su karalium šnekė. Gal yra užsislėpusi tokių irgi dar žmonių, bet esmė, kad, nu, tai aš tą ir noriu, davai, iškelkit juos į viršų, savo, siūskit geriausius savo ekspertus, mes tada siunčiam savo geriausius ekspertus ir tegu jie diskutuoja. Bet jeigu jie siunčia savo, jeigu jų tas atstovas yra vat Lėkstutis ar ten Kellertas, nu, tai, tai ar tai geriausia, kad turit, okei. Okay. Bet, nu, aš už, aš noriu, kad kuo geresnį būtų, tiesiog kur jie yra, nu. Nu, bet matai, vat tam ir esmė, kad kai mes vat esam, kai aš ypač prie 10 metų, žinai, man viskas buvo vien YouTube, žinai, vat labai gera platforma, vat atradau ir panašiai. Tai, bet, nu, reikia, žinai, vat... Net, ne tik, kad va, ten kairė, dešinė, ten tas va, tam paiko čemberiai, bet tam ir kitų prasme, žinai, ir pats YouTube, žinai, yra. Tai tu va, sakai, kad čia reikia diskutuokit, bet, va, nu, kaip sakant, kaip yra tas terminas, tas always online, žodžiu, jo žmonės. Mhm. Bet, va, mes esam gal va, maždaug link to labiau burbulo, bet ten yra visi tie akademiniai žmonės, yra ten tų... Jo, tai aš už, davai kviečiam, mes daug kas turi tik ryčią, aš negaliu su jais susisiekti, aš net nežinau, kas jie tokie yra, taip, bet aš už, taip, tai Tapinas ten ryčią turi, davai, nu, kad jauni žmonės ar bet kokie žmonės sakytų, Ramnauskai, pakviesk tą ir tą, kad jie norėtų, kad būtų kažkoks, nu, ir aš už tai, davai pakvieskit patį protingiausią akademiką Vatniką. Tai jeigu jis kalba, aš to labai norėčiau, bet aš darau, ką aš galiu. Aš neturiu didelės publikos, aš dar neturiu tokio ryčio, kad galėčiau pasiekti, bet kurį realiai jam pasakyti, žiūrėk, ateik padiskutuoti prieš 50, žinai, tūkstančių žmonių. Gal tai sudomintų tojas, bet nu, tai aš darau tą, ką aš dariu, kokie mano pajėgumai yra. Bet aš visiškai už, aš norėčiau. Bet žinai, ar tu kažką bandėti pakviesti iš šalies, ne iš tų vat youtuberių kažkokių, bet, pavyzdžiui, nu, tarkim, atsidaryt ten kokią propatriją, tas vat yra jo kursinys, ten visi tie, nu, tai ten tie žmonės, nu, jie neturi kažkokią didelio ten. Jo, bet čia visi tie ir yra tie, kur tu ir sakai, tai jo, aš, nu, aš bet, nežinau. Nu, aš sakyčiau, vat ten, vat tos sinys, to hebra, jie yra tokie, nu, išprotingesnių, tarp prasme, pavyzdžiui, ten. Okei, okay, aš sinytos du video žiūrėjau, apie ką man su sinysą kalbėt, aš net nežinau jo pozicijų dabar, nu, bet... ar tu nori tiesiog pasikviesti pokalbiui? Nu, ne taip, kad konkrečiai, kad aš, vat, noriu, bet tiesiog, kad sakau, vat, vat, bet tokiose vat, erdvėse egzistuoja vat, tie protingesni žmonės. Tai jo, bet aš ir rašau, nu, tipo, aš, žiūrėk, aš turiu kažką žinoti apie žmogų, tipo, aš negaliu jam, žiūrėk, tu esi sinica, aš nematęs ne vieno to video, nežinau, ką tu sakai, ateik diskutuoti, aš nežinau, apie ką diskutuoti. Nu, tipo, bet vat, aš pažiūrėjau Lėkstučio video ir aš jam rašiau, tada kviečiau, pažiūrėjau kito video, ten, nu, jį kviečiu, nu, tipo, aš nežinau, ką daugiau galima daryti. Tai tu, nu, vat sakai, ten, jis parašė tam portale kažkokią ten temą, nu, tai vat gali ir apie tos pačius ten lytinį švietimą, aš manau, bus įdomesnė diskusija. Aš net neįsivaizduoju, ką jis pasakė apie lytinį švietimą ir aš net neįsivaizduoju, nu, tipo,
Čia tame gal klausimas yra, tu gal galvoji, kad aš visiškai visų žiūriu ir žinau visų pozicijas ir dėl to aš nekviečiu, nes, nu, aš nežinau, aš sakau, nu, bet gerai tada, jeigu aš kažką pasakiau tada, tai jo publika tada jam tada, jeigu parašo, kad ateik pašnekė, nes aš nežinau, apie ką mes dabar ginčinamės, aš žiūrėjau vieną ar du video, galbūt apie homoseksualumą kažką ginčis galėtų, bet tipo, I have no idea, apie ką mes nešnekėtumėm, bet, nu, arba su akademiku kita vertus. Gerai, kuris akademikas, nu, pavyzdžiui, dabar apie plokščią žemės, tipo, su kurio akademiku man pašnekėti? Ne, nu gerai, matai, tu, ir aš, žinai, aš taip nenoriu tau žinai siūlyti, tiesiog tu, tavo yra formatas, tas React contentas, ir tie visi, kur daro to contentą, tai jie dažniausiai, nu, jiegi vis laiką ten vien tik iš YouTube platformos, nu, ten gal iš kokio Rumble dar paima ten, bet, nu, ir va, tie toks formatas, žiūrėjau, bet tiesiog, nu, bet, na, sakau, aš nenoriu čia kaip to kažką siūlyti, bet tiesiog, nu, va, toks pasakymas, kad, va, jeigu nori, žinai, praplėsti akiratį ir panašiai, tai, va, ten, koks propatyrė, ten, va, nu, yra kažkiek... Akiratį žinai... apie ką vėlgi? Tu nu, tiesiog, tu nenori diskusijos, tu nori, kad aš interviu iš jų paimčiau. Nu, taip. Tai gerai, man neįdomu interviu imti, man nubodu. Ne, nu, kaip ne interviu, bet, ta prasme, nu, kaip gali ir diskusija būti. Tai gerai, apie ką tada? Nu, vat, kad ir apie tą patį seksualinį švietimą. Kad aš su nieko apie tai, ne, aš pirmą video pažiūrėjau apie tą temą, aš nieko apie tai nenusimanau, ką aš galiu diskutuoti dabar. Nu, tipo, aš tą ir darau, pažiūrėčiau 5 kokius video, mes galim pašnekėti, bet tai nebus diskusija, aš galvoju apie diskusiją kalbam. Nu, bet žinai, bet, nu, tu žinai vis akcentuoji tą labai kažkokį nusimanimą, pažiūrėjau, tu gyvi atsimini pats reagavai tą video, kur buvo... Apie kritinį mąstymą kalbam? Nori, kad Sinicą pasikviečiau ir apie kritinį mąstymą pašnekėčiau, ar kažką? Ne, nu, aš gal tiesiog, nu, apie bet ką pašnekėtum iš, va, tokių temų, kurios, va, dabar labai tą visuomenę dalina, tai sakyčiau, nu, tai aš sakau, nu, aš tau konkrečiai nesiūlau, bet tiesiog, nu, sakau, apskritai, va, su tokiu žmogum būtų įdomu, va, jo, tai davai, nu, tai gerai, gerai, matai, būtų įdomu, kas būtų įdomu? Interviu šio paimt ar diskusiją turi? Nes interviu aš nenoriu imti, kur aš net nežinosiu, kuris tai nusišneka. Man tas nėra įdomu. A, na gerai, aš... gerai, diskusija, na, tai tu gerai interviu tai naimi, kad tai... diskusiją imti, tai tada gerai, kokią temą, kai kurios, kur aš nieko nenusimanau ten. Tai man dabar reikia Sinicai, nu, tipo, gal tada aš galiu Sinicai parašyti kokią temą. Apie kritinį mąstymą tik tais pašnekam, bet, nu, tai būtų, aš nežinau, 2 minutės pašnekam. Ne, tai apie tą patį, žinai, lytinį švietimą, apie tas... Jo, aš nežinau apie lytinį švietimą, aš nieko nenusimanau apie tai. Vieną video dar pažiūrėjau, aš nežinau, Sinicos kokia pozicija yra. Ar jis prieštarauta ar ne, nu, tipo, tam yra esmė. Todėl aš kuriu React turinį. Tai jeigu aš kažką pasakiau, kuris nesutinka, jis gali ateit pašnekėti, pavyzdžiui. Aš dabar nežinau, apie ką išnek, nes aš negaliu visiškai visų video pažiūrėti. Jeigu aš pamatysiu, o 3 video pažiūrėsiu, kuris nes apie tą temą šneka, ir aš tiesiog nepritariu jam, tada aš jam ir pasiūlau, kaip ir visiems, tipo. Bet, tipo, nu, tu, ne, nu, turi tai, kažką... Tai kaip viskas gerai, sakau, tai tiesiog, vat, nu... Jo, aš nežinau, tukas, tipo, aš noriu, jo, kad ko pratingesim, bet dabar pakalbėjau su, vat, tikru vatniku, kur mes turėjom. Davai, siūskit tada, jūs turit kažkokį protingesnį akademiko vatniką, siūskit jį tada. Sakyk, važiuok, parašyk šitam, šitas geriau atstovaus vatnikų pozicijas. Aš tada jam rašysiu, jį kviesiu. Bet nieks, jis vienas pasisiūlė ateit, jis atėjo. Po to nei vienas vatnikas nebetėjo. Nei vienas neparašė, kad aš klydau kažkur. Niekas akademiko vatniko man nesiuntė, tai viskas ir dabar baigęs. Ir aš laukiu, kol ateis tas protingesnis. Nes mano pozicijos gan pagerėjo dabar. Nu, tipo, aš pasidomėjau, kur jisai argumentus tos kišo, nu, kaip reiktų juos atsakyti. Ir aš dabar laukiu, kas challenge'ins dabar vėl mane. Nu, tipo, aš, ar laukiu kontakto kokio, nu, jo. Aš už tai. Nu, vat, matai, čia yra esmė, kad reikia kažkokios, kad ta, tos vat, debatus daryti kažkokią didesnį instituciją, žinias, nu... Aš pritariu, vat, bet aš pritariu. Tu pradėk nuo savęs, aš nuo savęs pradėsiu sukeliam žmonių susidomėjimą tom ir ta, tos institucijos, kurias jau yra, jos bus priverstos darytos. Jos dabar nedaro, nes žmonės to nenori. Aš tą ir mėginu pakeisti. Okei. Okay. Nežinau, nu... Dar gal paskutinė, čia mes ilgai kalbam jau. Parą valandą. Nu, šauk. Mažo ten tokį turiu gal paskutinį čia dalyką, tai tiesiog
iš tų debatavimo taktikų. Mhm. Tai kažkaip va tu, kai engage'ini su visais, tai tu labai tokias dvi pozicijas, kai vertini teiginius. Tai arba tiesa, arba netiesa pas tave tokias. Nu, ir kitaip negali būti. Tai aš siūlyčiau dar tokį trečią įsivesti, ta prasme, trečią poziciją. Tai pavyzdžiui, nežinau, ar girdėjai, kad nu, tas, kaip vadinama angliškai, tas bullshit. Tai čia ta prasme, tas bullshit atsiranda tuomet, kai na, žmonės tiesiog, jiem neįdomi tiesa arba netiesa, arba jie nenori atskirti, ar tai yra faktas ar ne faktas, tiesiog, na, jiem neįdomu tas tikslumas, bet tiesiog, nu, jie gal ir žino tą tiesą, ir žino, kad jie kalba netiesą, bet tiesiog, na, jie sąmoningai nori, ta prasme, palauk, aš jau pasiklydau, gerai. Suvedžiuoti, ta prasme, suklaidinti tą publiką, tai tai kai aš, kai mes einam į debatus, mes turėtumėm ką, mėginti atskaiti klausimą neteisybėras, ne, neatsakymą, o kas kliedė specialiai, kas ne? Jo, nu ta prasme, why? Tai jeigu išsiaiškinsi atsakymą į klausimą, nesvarbu, ar jis specialiai ar nespecialiai debilas. Svarbu, kad tu žinai atsakymą į klausimą. O ar vienas žmogus, ar jisai tiesiog bukas yra, ar žino atsakymą, bet meluoja, koks skirtumas? Jeigu mes bandom atsakyti tiesiog į klausimą. Koks skirtumas, jis intentionally ar ne tą daro? Nu, bet nežinau, bent dabar, vat, kiek skaičiu, vat, čia ir straipsnių, ir akademinių pasirodė apie tą bullshitą, kad, na, to prasme, išmesti, pavyzdžiui, tenais į viešą erdvę, ten kokį 10 visiškai tokių klaidingų, nesusijusių teiginių, nu, va čia vėlgi tas, kaip Trumpas taip mėgsta, kad, nu, čia yra va tokia taktika, to prasme, ir jeigu tu va sutinki tokį žmogų ir sakyčiau, na, tai kažkaip gal, ta prasme, manau, nu, ir visuomeniai būtų svarbu atskirti, kai žmogus tiesiog, na, jis net neban, nu, jo tikslas nėra meluoti, jo yra tikslas tiesiog, na, ta per rusų tą propagandos tipo kalbi, kur tiesiog visko daug sakai, kad būtų tiek daug informacijų, kad žmogus nesugebėtų atsirinkti, kur teisybė, kur ne, ir tiesiog dvejonę sukelt. Jo. Nu, tai jo, tai buvo prieš tą ir kovoji diskusija, kur randi teisybę ir atsakai tos klausimus. Jo, bet, nu, tiesiog aš, vat, ypač toj va diskusijai matėsi labai, kai buvo tas Malinauskus su šituo, kaip tas M Capital, jo, tas. Uh-huh. Būt Kevin. Man atrodo, jo, tas šiuvakas. Bet jie nebuvo diskusijai. Nu, jo, ne diskusijai, bet tas šiuvakas, man atrodo, vat, iš, nu, kaip nežinau, iš tavo, bet jis iš mano perspektyvos atrodė, kad, nu, jis ten tokį va tiesiog kalba, kad kalbėtų. Ir jo, visiškai. Bet jis net nebando, dabar prasme, teisintis ten kažką ar panašiai. Nu, jis tai bandė teisintis, bet labai tragiškai. Ir žiūrėjo, koks rezultatas buvo. Netgi tokio nedebato, nu, tokio YouTube'es pirmin atgal debato, tarkim, netiesioginio. Bet koks atsakas buvo. Butkevičius pasidavė ištyrinę video ir pripažino, kad gerai, mes nenusimanom, čia nemokam tų diskusijų daryti. Ir mes tiesiog darysim toliau, ką darom. Ir viskas. Jis visiškai pralaimėjo visiškai visą tą klausimą. Jis tiesiog nebeturi argumentų, nieko. Čia gerai yra, bet čia nebuvo tas, ar jisai meluoja, tai yra, nu kaip, čia nebuvo per vidurį kažko, čia buvo grinai viena pusė, teisybė prieš, nu, melą viena, nu, nesupradėjai tą tipo, kai aš kalbu, tai teisybė arba netiesa, ir dvi, nu, jo, aš nematau. Bet, nu, mano manimo, tiesiog galima, žinai, kai žmogus labai nori kiekvieną, vat, jis teiginį dekonstruoti, ir jis, nu, žodžiu, vat, jam beria tos teiginius, ir jis, vat, taip kiekvieną dekonstruoja, bet tai realiai, nu, jeigu žmogų, priešininkas naudoja tą bullshit taktiką, nu, tai jis tiesiog, na, kaip čia pasakyti, na, tiesiog tu pradedi žaisti jo žaidimą daugiau. Nu, ne, tu, negu, bet tu vėl kalbi, tu dabar galvoji, kad viena pusė visiškai yra protingesnė už kitą, ir vat vienas naudoja tą strategiją, o kitas nežino, kad jis tą strategiją naudoja ir neturi atsako. Nes prieš mane naudoja daug visokių strategijų, vienas ten tik kelių klausimus, daug tokių debatų tikslų, bet
tu žinai, kai jis tą daro ir tada mėgini tą sakyti ir nu ir tu neleidi to daryti, gerai, kai jis pradeda tą sakyti, gerai, tu tada gerai, tu gali adresuoti ir gali ir publikai praėti, gerai, žiūrėk, dabar ką jis darė, 22 dalykus pasakė, dabar aš atsakysiu kiekvieną, tu gali, jeigu moderatorius yra, atsakyti kiekvieną, tu yra būdų, kaip parodyti ir žmogui, ir diskusijai, kad tai, ką jis daro, yra ne argumento, tiesiog berimas ar strategija tokia, tu visą tą gali padaryti. Ir tada, jeigu vat parodys, kad tas žmogus ne argumentą pasakė, tiesiog pila 10 dalykų ir kas strategiją naudoja, tu gali tą edukuoti, paaiškinti. Ir kuo protingesni žmonės bus, kuo geriau edukuoti, jie tada matys tą labiau supras. Bet tai... Ja, bet matai, kai jau tu pamatai, kad žmogus naudoja tokią strategiją, tai aš jau manau, ten toliau nebėra prasmės. Ten... Aišku, yra prasmės. Yra prasmės, nes galų galia vis tiek yra argumentai, kuriuos tu turi atsakyti. Jo, jis tą strategiją naudoja, bet tada jis gal mažiau naudos tą strategiją, tai jau bus pliusas tos diskusijos, kad gerai, tos strategijos nebenaudos, jau būtų didelė pergalė, tada kitam pokalbį, kitoj diskusijai ateis gal arba pasiūs protingesnį savo akademiką, kuris tų strategijų nenaudos, nes praeitam nepaėjo, jis dabar turės stipresnius argumentus atnešti ir dabar jau turi adresuoti argumentus. Aš matau, bet aš gal, nes tu pradėjai nuo, kad aš tik tiesa arba ne, ir kad yra trečias, bet aš nematau, kur čia tas trečias. Nelabai suprantu. Aš kai, tipo, jo, gal kai kuriems žmonėms diskutuoti yra prasmė, kad rasti bendrą kalbą. Tai gal jie, pavyzdžiui, diskusijos bus tikslas, davai randam, mes labai, iš skirtingų pusių, bet davai randam, kur sutariam. Ok, jūs galite daryti, man čia nėra diskusija, aš nenoriu to daryti. Aš noriu daryti, vat, klausimą, kur yra... kad rasti mėginti kuo geresnį atsakymą, kuo... argumentiškai stipresnį atsakymą, tai aš tokias diskusijas noriu daryti, man tokias labiau patinka. I guess gal gali kažkas kitas kažkokį kitą biškį daryti, bet aš nežinau, aš tai to nenoriu. Žodžiu, tai... vėlgi, čia, žinai, šiaip sakau, dabar net yra knygos parašytos apie tą bullshit, tai ten... galėčiau, žinai, čia jau iš mano pusės, žinai, nelabai čia... reikėtų man, žinai, vat, perskatyti, ten kokius teiginius išrinkti ir čia, vat, žinai, atskirą diskusiją galima būtų apie tai padaryti. Jo, nes aš pritariu, aš esu skaitęs apie tai, aš žinau, kad ta strategija ir vat, rusai tą propagandą naudoja, aš tą, tą konceptą žinau, tipo. Okei. Okay. Na gerai, tai ką žinau, tai okay. Tie gal tada būtų. Gerai, ačiū, kad atėjai. Jei ką rolę turi, jeigu ką išgirsi, dar gali ateiti kitą kartą. Okei, tai gal tada dar kada, žinai, galėsim susikalbėti. Gerai. Okei, tada viso. Ate. Man jis mėna.